Mes per buki susikurt problemas, kurių negalim patys savo spręsti. Tu man duosi kažkokį tai patarimą ir aš pasinaudosiu tuo patarimu. Ir man pavyks. Aš visiems eisiu ir sakysiu, žiūrėkit, ką padariau. Bet jeigu man nepavyks, patikėk, brolyti. Visi sužinos. Kur tu prabėgsi, kur tu nubėgsi. Gale vis tiek bus tas pats. Pabaigoj viskas tas pats. Žinai, ir kas įdomiausia, beje, ką ir aš darau, kurdama šias laidas, aš kiekvieną kartą mokausi. Ir tas man labiausiai patinka. Noriu jūs trumpai atitraukti nuo pokalbio ir paprašyti trijų dalykų, kurie jums nieko nekainuos. Uždėti laiką, paspausti mygtuką prenumeruoti ir jeigu jums nesunku, tiesiog palikti komentare bent jau širdutę, nes tai padės šiam video pakilti reitinguose. Ačiū jums labai. Svarbiausia, žinai, girdėti, klausyti ir pritaikyti sau. Man kartais mokytis nėra pats maloniausias dalykas. Nu, ne tai, kad nėra pats maloniausias dalykas, apskritai mokymasis yra sunkus, jis yra nepatogus. Nes tenka pripažinti galbūt savo kažkokias klaidas, arba suprasti, kad buvai kažkur neteisus, arba reikia tiesiog išmokti kažko naujo ir išeiti iš savo komforto zonos. Tai, kad išmokti kažko naujo, tai čia dar netaip sudėtinga. Sunkiau yra atmokti, ką mokėjai labai gerai ir matai, kad nebereikia jau jo. Priminiai man mano čiožimą. Aš vis vengiu pasiimti trenerį. Čiožiu aš labai gerai, iš tiesų. Okay. Bet turiu kelias klaidas, kur jaučiu, kad reiktų pramokti, bet žinau, kad jeigu aš pasiimsiu trenerį, tai man reikės viską pradėti absoliučiai nuo nulio, nes aš čiožiu savo moksliškai neteisingai. Ir aš žinau, kad tai bus 10 kartų sunkiau, negu aš būčiau pradėjęs iš karto su treneriu. Ir aš vis nukelinėjau dėl tos baimės, kad man tai bus taip sunku. Tas yra. Tai va čia ir momentas, kad naujo, tai čia, žinai, naujo visą laiką bus. Mm-hmm. Klausimas, ar tas naujas tilps į tą laiką, kokį tu turi, ir greičiausiai netilps. Vadinasi, tas, kas netilpa, reikės atsisijoti ir kažką išmest, arba kažką pakeist. Kažko atsisakyti. Jo, ir va čia turbūt yra sudėtingi. Bent man tai yra tie sudėtingiausi dalykai. Aš kažkada iš savo vieno iš mokytojų, žinai, išgirdęs apie tą geresnių nei vakar, ar nu, tokių geresnių žmogum. Žiūrėjau, jisai pasakė, kur dar tau ten būt geresnių, man taip idealiai, žinai, viskas atrodo. Bet aš paskui vėliau supratau, apie ką jisai kalbėjo, ir kad mes kiekvienas mūsų turim tą, žinai, ir kiekvienas turbūt, nu, klimstam kai kuriuose vietose, kad, nu, vat, sunku pripažinti. Man irgi sunku pripažinti. Aš žinau, ką reiškia mokytis, žinau, ką reiškia paaiškinti, ką reiškia mokytis kitiem. Bet kai sėdi, žinai, su savim, ten rašau tą dienoraštį. Kai, žinai, buvo lapai plėšomi, nu, ne plėšomi, o... Parkerį rašydau, tai galiu išplėšti kažką, žinai. Dabar į tą elektroninį rašau, nu, nebepritrinsi tenai. Nu, vėl tu rašai, perrašai, brauki, užbrauki atitinkamai. Nu, žinau, man turbūt vienas iš sudėtingesnių. Aš turbūt turiu keletą tokių sunkių dalykų, bet vat, buvimas to, tapimas geresniu, atsimokint, kai kuriuos dalykus yra vienas iš sudėtingiausių darbų. Mhm. Gerai pasakė, atsimokint. Jeigu tikrai kažką esi tokio vat, išmokęs arba pakeisti ir atsimokinti, tikrai sudėtinga. Nes turi kažkokius gilius įstikinimus, kad taip kaip darė yra gerai. Ir jeigu to parodo, kad galbūt galėtų būti gerai, bet reikia viską iš naujo pradėti mokintis. Ir patvirtinimai būna. Ir patvirtinimai būna, kad taip veikdavo, tai visą laiką buvo. Taip. Ir tau galbūt kažkas anksčiau tik nesakė to dalyko, bet jie keitėsi, aplinka keitėsi, tu keitėsi ir viskas. Ir tada bum, ta, žinai, gauni. Nu, ar tuo vadinamu grįžtamai ryšį, tą feedback. Nesvarbu kur tarp, bet čia yra tarp profesiniai veikloj, darbe, versle, asmeniniuose reikaluose, santykiuose. Nėra skirtumo, visur tas pats veikia. Mhm. Ir tau bumt įvardina, sako, tas nebetinka, žinai. Ir tu palauk, taigi tą darydavau, anksčiau tikdavau, dabar nebetinka. Oh, ką daryt? Ką, naują išmokti? Nu gerai, naują išmoksiu, bet tai senogi neišmetė, niekas nepasikeis. Ir tas, va, nu, velniškai sunkus reikalas yra. Man tai yra vienas sudėtingiausių dalykų ir aš einu link to, nes aš žinau, kad paskui, nu, aš tik praėjęs, aš galiu kažką kitur mokytis. Mano viena iš veiklų yra mokyti kai kuriuos dalykus, bet labiau galbūt tą patirtimi dalinantis. Tai kartais būna sunku tą patirtį sukaupt, nes sunku tiesiog. Paskui yra kuo dalintis. Tai mokinimas yra apie augimą, asmeninį augimą. Ane? Tai o kokios yra pasamoninės baimės, kurios mums trukdo
aukti? Na, aš skirstyčiau galbūt tas dvi, žinai, to pokyčio buvimo, nes, nu, paaugi, tu tampi kažko kitokiu ir ta pasamoninė baimė yra galbūt, jinai nebūna įvertinama kitą kartą, bet jinai yra apie tai, kad pavyks. Ar pavyks? Ne, kad, ne ar, kad bet pavyks. Kad pavyks. Kad ar, jeigu darai, nėra, čia yra nu, primakaronintas reikalas apie tai. Kad, noriu pasakyti, kad mūsų pasamonė bijo, kad mums vis dėlto pavyks. Nu, ką reiškia noriu pasakyti? Aš nenoriu pasakyti. Čia yra, taip yra. Net tokia ta realybė yra. Mm-hmm. Nes jeigu pavyks, tada viskas ir keisis, o tas pasikeitimas ir nenorimas priimt. Nu, tiesiog, tu veikiai okay. anksčiau kaip veikiai. Kaip įdomu. Ir, nu, jo, čia jeigu taip iš tokios perspektyvos žiūrėt. Bet aha. mes apdedam tais įvardinimais, kad nu, nes nepavyks, nedarau, nes nepavyks. Nu, ką kiti pasakys, dar kažką panašaus. Nepavyks, tada kiti kalbės apie tai, kad man nepavyko. Pala, čia ir ten tu moki, kaip ten gyvent su tuo, kaip nepavyks. Nu, nepavyks, tai rasi ką apkaltint ar dar kažką panašaus. O jeigu pavyks, tavo ankstesnis, nu, kabutėse aš, jis nebeturi čia vietos tada. Jo čia nėra. Jis nebereikalingas. Ir turi būti naujas aš. Ir tas naujas aš, kuriam pavyko. Kuris nebegali kažką apkaltint, kad nepavyko. Nebegali pasakyt, kad kažkas trukdė. Nes nebetrukdė. Nu, trukdė, bet tu įveikiai. Ir tu turi elgtis kitaip. Ir nauja vat, realybė. Tas, nauja realybė. Ir į tą naują realybę tu susidedi, o, aš taip veikiau, nu, mano me manual, tas, nu, instrukcija buvo tokia, dabar nauja turi būti. Nu, kas būna atitinkamai situacijos? Nu, nepatogu. Mhm. Ir tas nepatogu kartais nesinori daryti. Tai čia ne apie tai, kad taip aš tuo tikiu, tarsime, taip yra. Ok, tai čia pirmas. O antras? Nu, tai tas, jo, tai tas tikėjimas apie kad bus kitaip, reikės elgtis kitaip, nes pavyks, o tas kitas, nu, tokie, žinai, susitarimo su savim, nu, kaip, ne tai, kad atsisveikint, bet susitaikyti su tuo senuoju savim, nu, nes, va, toks, koks buvau, kokia buvau, atvedė prie to kito, žinai, ir su tuo ankstesniu reikia, nu, susitaikyti, priimt, vat, prisidirbau tokių dalykų, reikia pripažinti, susitaikyti ir važiuoti toliau, žinai. Gerai, o kokius tu, sakyčiau, žingsnius įvardintum tam asmeniniu augimui, jeigu vis dėlto žmogus nu, nusprendė, kad okei, keisios, okei, priimsiu tą laimėjimą, pokytį, pasikeitimą. Kokie būtų žingsniai ėjimo link to? Geras klausimas, aš galvoju, kad yra vėl, žinai, nebus vienas atsakymas, visą laiką būna iš kai ko susidedančių dalykų, žinai. Kad žmogus nusprendžia, kad jo, gerai, einu, tenai keisios ir taip toliau. Turbūt reikia, jeigu turi galimybę, palikti savo kažkiek laiko ir pabūt tame. Nu, sprendime, kad einu. Aišku, jis neturi būti per ilgas, nes tada jis įjungia kiti dalykai. O kas yra nu, pakankamas laikas? Nu, pakankamas laikas, aš turiu omeny, kad nedaryti sprendimo iš emocijos. Tai ta emocija, kad kiekvienam, žinai, gali būti dienos reikia pagalvoti, kitam pusvalandžio užtenka. Nu, čia save pažįstant, nu, tu gali žinot, bet mano bent praktikoje tiek mano asmeninė, tiek tų, kurios turiu garbės stebėtas, nu, kitų pasikeitimus, tai didžiausios klaidos yra padarytos tada, kai buvo sprendimai daromi iš emocijos. Mm. Iš piktos emocijos, nu, iš tos, žinai, arba iš tos yes, euforinės tokio, žinai. Nes tada, žinai, iš geros emocijos tu viskam sutinki ir dar kažką panašaus ir paskui matai, kad ne viskam buvai pasiruošęs arba tikrai ne viską reikėjo keisti taip, kai buvai tada, žinai, tam haipiniam momente susidėliojęs. Tai reik sustot. Jo taip stapteli, pasižiūri, nežinau, atitinkamai kiekvienam tai gali būti, žinai, permiegot su to mintim, žinai, kitą dieną. Nu, tiesiog, kai tu jauti ramiai savo pasakai, jo, viskas, aš apsiraminau, man ramu ir darau dabar tokį sprendimą. Tai sakant, aš už jį tikrai esu atsakingas, vat, samoningas sprendimas. Tai vat, vat per tą. Tai atitinkamai, žinai, priklausomai kokie dalykai. Aš, tarkim, veikloj, man reikėjo nu, praktiškai pusmečio keisti identitetą. Nu, versle, veikloj. Mhm. Ir tokiai, žinai, pabandymais. Apsispręst, nežinau, mes rūkyt, reikėjo vieno vakaro rūkant pipkę balkonę ir sakyt,
per šaltą, nenoriu tiesiog ir viskas, ir to pilnai užteko. Tai vat atitinkamai kitai dienai, nu ten buvo, nežinau, okay. dienos reikalas. Tai vat čia, žinai, reikia pasvert tam tikrus okay. dalykus. Tai šitas momentas yra susietas su tuo, kad ar tai tikrai tavo pasirinkimas, nes tai veda labai tą tokį, nu, madingą trendas, kaip čia, žinai, taip šiuolaikiškai sakant, va, trendina tas dalykas ir tada noriu eit daryti ir paskui tu supranti, kad tu buvai tiesiog labai daug informuotas, labai tos optimizmo buvo tam sraute, kur buvo nesamoningas tas optimizmas. Tu atrodo aplinkos pamatai, kad... Aplinkos toks įtakotas. Jo, toks viskas gerai, viskas gausis, viskas gaunasi, tikrai verta, reikia ir taip toliau. Paskui susiduri su ta realybė ir, o, palauk, o to tai nesakė, kad dar bus. O to tai nesakė, kad dar tą reikės ir tada toks bum, žinai, žemyn tokia, vat, buvo neinformuota ta tokia smagumas, paskui informuotas nesmagumas tam tikras, tada iš vis galvoju, ką man čia to reikėjo, o visumoje tai yra, tai tu tai gali pamatyti apžvelgęs, atsakęs savo tam tikrus dalykus. Vienas dalykas apie tai, kad susitikrint, ar tai, ką tu turi dabar, tikrai yra tai blogai. Ir čia nėra apie susimažinimą lūkesčių kriterijų, ne, bet tiesiog įsivertinti, ar tai tikrai blogai. Mhm. Nu, nesvarbu, imkim kažkokį paprastą, žinai, vat, nu, tu norėtum pasikeisti mikrofonus šitus, nes išėjau nauji, nes matai, ten kokį nori, žinai, tau tinkamą variantą. Tai nebūtų perteklinės išlaidos, nes ir šitie geri. Jo, nes ir šitie pakankamai yra geri, bet jeigu jie, žinai, jau ten pradeda klibinėti, ar ten, žinai, garsas, nu, nesvarbu ką čia, aš dabar vat, tik mikrofoną įmau, tu susitikrini savo, žinai, priimi sprendimą, palauk, ant tiek blogai, kad tikrai reikia keisti. Ne, nu tai gal tada nereikia keisti. Man žinai, kas labai palieskim čia finansinę temą, nes okay. šitoj vietoje okay. labai gerai tinka finansai, nes žmonės dažnai negyvendami blogai, jie daug aukoja, kad gyventi geriau, nors iš tikrųjų viskas yra pakankamai gerai. Oi, laisvai galim pat paliesti, viskas apie, yra viskas. Apie būtent šitus tikslus, ir beje, mes turime... Įsiplečiant apie tokius tikslus, čia puikiai tiks mūsų rėmėjo. Beje, jeigu jūs nuolatos girdite apie tai, kad kažkas kažkur investuoja, taupo ar kažką daro su pinigais, bet patys to nedarote, nes bijote arba nežinote, nuo ko pradėti, tai finansiškai raštingi YouTube kanalas yra skirtas būtent jums. Ten rasite visą reikiamą informaciją apie taupimą, investavimą, mokesčius, būsto paskolas, fondus, akcijas, nekilnojamą turtą ir kitus įrankius susijusius su pinigais paprasta žmonių kalba vienoje vietoje. Keliaukite dabar į YouTube kanalą Finansiškai raštingi ir prenumeruokite, nes ten nauji video pinigų temomis išeina kiekvieną dieną. Net nebejoju, kad užsiprenumeravę Finansiškai raštingi kanalą, ženkliai greičiau pasieksite savo finansinius tikslus. YouTube kanalo Finansiškai raštingi klausimas, kiek žmogus turėtų skirti dėmesio savo finansiniams tikslams ir kiek svarbus yra finansinis raštingumas jų siekiant? Nes čia būtent tu ir kalbėjai apie tą sustojimą, pagalvojimą, ką daryti, nes dabar šiuo metu, nu tiek yra to srauto, kas ką ten daryk, tą daryk, ten tą investuok, panašiai, kiek yra svarbus finansiniai tikslai ir tas finansinis raštingumas. Okay. Turbūt kiekvieno žmogaus sezone, nu sezone kabutėse skirtingai, tai yra, nu jo brandoja atitinkamai ir čia ne tai, kad kažkokio tai banalumo ar dar kažko tai panašaus, bet įsivertinta savo realią situaciją. Jeigu tu esi atitinkamai sezonas, aš turiu omeny, kad nu, kiekvienas mūsų gyvenam tam tikrus sezonus, eisiu, darysiu, kažką naujo pradėsiu, arba paskui, žinai, susiformuot norisi, kad, žinai, būtų toks, žinai, nu, kad įsižeminti tam tikrus dalykus, paskui tokiam, žinai, pažiūrėjame, kaip čia kas gaunasi, tada derliaus nuėmime kažkokiam, žinai, jau rezultatų susitikrinime. Tai mes kiekvienam tam momente galim būti labai skirtingi atitinkamai ir planuose, ir planavime, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai priklausomai nuo to mes darysim atitinkamai sprendimus. Tai vėl, jeigu tu gyveni vienas, tau vienokių dalykų reikia ir vienokių dalykų užtenka. Jeigu tu gyveni nebe vienas, tu gyveni, nežinau, šeima, vaikai, augintiniai, kas tai bebūtų, tu visai kitaip susidėlioji tam tikrus dalykus. Jeigu tu, nežinau, kuri verslą, įkūręs verslą, tu turi komandą ar dar kažką panašaus, tavo atsakomybės ribos irgi kažkaip kitokios yra atitinkamai ir tu visur iš šitos perspektyvos žiūrint, tu kitaip sprendimus darysi. Ir kitus tikslus savo kelsiesi. Ir kitą viziją tada atitinkamai matysi. Ir va tada tas momentas, ir tai dažnas yra net ir tie patys verslų savininkai, žinai, jie pradeda veikt, kurt kažką, tai pradeda dar būdami net neturėdami šeimos, tada
poreikiai pasikeičia, tada jisai keliasi tam tikrus tikslus, juos siekia, bet ne, nežiūri, kad situacija aplinkui keičiasi. Ir tada jisai mato, kad dirba, dirba, are, are, bet atostogų neišvaro. Nors realiai viską pradėjo tam, kad turėtų daugiau laisvo laiko. Kad turėtų tą laisvę kažkokią. Jo, kad turėtų laisvę, bet išvaryti negali, nes, nes nėra kam dirbti tada tokiu atveju. Ir tada įdomumas, ir o pinigų tai tam turi. O, o mėgautis jis negali. Negali, nes dirbti reikia. Mhm. Nu čia, žinai, tokių, vat, kartais kraštutinumai tam tikri, žinai, yra. Bet man čia labai pažįstama situacija ir labai girdima aplinkui. Taip, bet taip yra, tai yra ta kasdienybė. Ir ta kasdienybė yra tokia, kurią kartais nu, norisi apie ją net nešnekėti, nes nepatogu, nu nepatogu gaunasi. Nepatogu įsivardinti, tarsi, tu gali sau leist, bet tu to neleidi ir tada tas įsivardinimas, žinai, varysiu ten milijonui, multi ar dar kažką tai panašaus. O kur leisi? O bus laiko? O gali, gali sau leist dalykus, nevarydamas link to milijono, kurių tau dabar norisi. O ko tau norisi? Norisi šiaip išvaryti į sodybą, žinai, pabūt. Ir vienas tada, tai, žinai, įsivardina į sodybą pabūt, ramiai pabūt. Vienas sako, reikia sodybos, kai iš tikrųjų reiškia, reikia 5 dienų tik tai. Taip, varau pirkti sodybą tam, kad 5 dienas tada turėčiau. Taip. Nu, va, čia, žinai, tokie atitinkami dalykai ir aš ir savo kailiu tą buvau patyręs ir matau kitų. Girdžiu, žinai, kad... girdžiu ir žinok, aš apie save jau galvoju. Ir aš bandau atrasti pats ir jau šiaip sakyčiau, pripažinsiu, atrandu tą laimę, kai suprantu, kad mažose dalykuose ta laimė ir būna, žinai, čia vienas paskutinių sprendimų buvo, sėdžiu ir kažkaip skaičiuoju, kažką galvoju, kad čia apsimoka, neapsimoka ir po to aš tiesiog galvoju, bet... Turiu galimybę nuvažiuoti į pasimatymą į Klaipėdą. Aha. Klaipėda toli, čia žiema, viską. Ir mano racionalus protas man aiškina visai ką kitą, žinai, mano tas senasis Artūras, kuris visai kitaip skaičiuoja, žinai. O čia buvo tiesiog, varau, grįžus, važiuojant atgal, aš galvoju, kokį aš amazing sprendimą padariau, tai buvo geriausios 2 dienos, tai buvo faina išvyka, aš užsikroviau, Taip. Aš pabuvau kitą miestę, nei man ten kažkokių būtų reikia, nei ką, va, vienai nakčiai nuvažiau ir aš pasikroviau tos energijos, kur, žinai, tu kažkada ten galvoji, bet važiuosiu tik tada, kai va tas ir tas bus, žinai. Ne, mat, čia va ir yra tas ribojimas savęs, tai va čia geri tie pavyzdžiai ir jų nereikia ieškoti kažkur, žinai, va tada žmogui ir šiaip gerai su savim pareflektuoti atitinkamai tuo vajumi, kada būna tas... tikslų kėlimasis, ar kas tai panašaus, ar pareflektavimas, kas pasiekta, tai nu, čia vėl atitinkamai, kiekvienam skirtingas sezonas yra. Bet tu kalbėjai apie vat, tuos finansinius tikslus priklausomai nuo sezoniškumo, ar... ar nuo... Per sezoniškumo nuo tada, kokius tu darysi sprendimus, nes nuo sezono priklauso, ar tu imsiesi daryti vienus sprendimus, ar tau reikės tuo metu pabūt pailsėti, arba pastebėti, kas, kas kur kaip vyksta. Nes iš Iš tempo, iš tokio bėgimo, tu kartais gali pridaryti ir netų reikalingų sprendimų. Tai vėl ne pasaulio pabaiga, tarsime, padarysi neteisingą sprendimą, jo irgi reikia, jo reikia tavo patirčiai, žinai, ir, jų, ir jo, tu iš jų išmoksi, žinai, tik tai klausimas, ar jau tu, ar dar tu neišmokai iš anksčiau. Ir tas, va, žinai... Ir kartoja. Jo, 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 ir tie dalykai apie tai, kad eisiu, ten darysiu, dėliosiu, plauk, o tu jau pabuvai su savim. Ar pasikalbėjai su savim, ar skiriai laikos, nes mes labai dažnai ir bėgam nuo savęs. Ir tas susitikimas su savim, jisai ir duoda tuos didelius atsakymus. O tai čia sprendimus bei. Tuose, vat, nu, sakyčiau, net turbūt gal klaidingo tokio kelio sprendimai, nes nu, klaidingai, nežinau, čia gal kit, per daug griežtai įsireiškiau, bet vis tiek, man atrodo, gyvenimas yra apie laimę. Ane? Ir jeigu mes gyvenam laimingai, tai gyvenimas visur susidėlioja gerai. Ane? Tu laimingas darbe, tu tada grįžti namo, tu laimingas šeimoj, automatiškai refleksija šeimos eina visai kitokia. Tu laimingas šeimoj, darbe visai kitos nuotaikos ir sprendimus kažkokius darai kitokius, negu tu būtum piktas ir nelaimingas. Ir ta finansinė visa vat, našta, kurią mes užsikraum dėl to, kad mes kažko tai bandom siekti nerealaus, nors jau iš esmės viskas gerai. Bet vis tiek verčiam save dirbti daugiau, atostogų neišvažiuojam, nes neturim kaip, nors lėšų turim, bet galimybės jau neturim, nors anksčiau galbūt ne tiek lėšų turėjom, bet galimybių turėjo mane. Ir kaip ir kitoje barikadų pusėje ir galvoju, kaip čia tada taip viskas apsisuko, ar tai yra finansinio raštingumo problema, nes nu, aš linko linkstu, ane? Kaip žmonėm protingai siekti tų finansinių tikslų, jeigu žiūrėsim ne verslininkus, o paprastus žmonės. Kaip susidėliot prioritetus?
Ane, kaip tinkamai, vat, nu tarkim, vat, gyvena žmogus, pradėjo gyvenimą, kaip čia vat, būtai viskas brangsta, atrodo, ten kažką darai, pinigų nėra, kaip neužkelti savo lūkesčių arba poreikių, vat tai vat, žinai, susistabilizuoti, nes yra tie, žinai, visokie socialinės medijos įtaka stipria, ne, tie brandai, vakarėliai, klubai, restoranai, nauji būtinai reikia nueiti, nes trendas, po to išleidi pinigus visą savaitę, žinai, valgai bandelės tris kapeikas. Nu, nežinau, man atrodo, žinau, kad nu, reikia net ir to. Turime, viskas, kas yra, visko reikia. Reikia nudegti, ne? Reikia... Aš nevardinčiau galbūt tik tai apie vieną nudegimą, bet turime, tai kažką sukuria. Tave tai bet kokią atveju sukuria. Suformuoja. Jo, ir visur yra momentas, kad, tarkim, jeigu tu matai reklamas, yra tam tikra pasiekmė ir tavo veiksmų. Nes jeigu tu būtum anksčiau daręs kitaip, kai kurių dalykų tu nematytum. Nu, kaip pavyzdys, tu pasirinksi, darysi sprendimą gyvent tam tikroje aplinkoje, kad tas naujas atsidarė restoranas, tu net nesužinosi. Ir tau nereikės į jį nueit. Bet jau jeigu tu, žinai, sužinojai, vadinasi, kažkaip tu į kito atėjai ir, vat, bum, žinutė tau, žinai. Vat, čia matai, tavo kaiminystėje, kaip pavyzdys, nu, tai kaip tu nenueisi? Nu, ir nuei. Ir nuei kitą kartą, kad galėtum pabūt kažkiek tenai. Nuo to laiko ir tada daryti kitą sprendimą, kad okei, okay, o tai eisi antrą kartą? Ne. Okei, okay, tada vėl kiti dalykai. Nu, tarsi, persisuk šitas ir man atrodo, kad kuriuose vietose yra, nu, patitinkamai galbūt per daug sureikšminama. Viskas šiaip iš principo, man atrodo, yra daug paprasčiau. Aš nežinau, ar čia, žinai, ar tas keisis, bet šiandien dienai, vat man yra tiek ir tiek matytų pavasarių gyvenime, man atrodo dabar taip. Viskas yra tikrai paprasčiau. Finansinis raštingumas yra vienas iš, tarsime, dalykų, be kurių tu negali, nu, finansai, be kurių tu negali, nes tu tokioje aplinkoje dabar gyveni. Nu, tai jeigu viskas tu, per juos eina. Jo, tarsime, tai yra viena iš mainų formų ir tu, jeigu tu esi kažkokioj bendruomeniai, tau šito dalyko reikės. Bet iš principo tai yra vienas iš kitų keturių, iš viso yra keturi dalykai, kur aš galiu užsimerkęs pasakyti, kad tu galvoji apie tą, ir jeigu nepataikysiu, tai aš nepataikysiu tik tai suklyti, nu, 25% būsiu teisus. Nes yra keturi dalykai, kurių mes negalim negalvoti ir jie mus, nu, suka, žinai, makaulę visą laiką. Okay, tai kas? Finansai yra vieni iš jų. Nu, tarsime, tas tavo stabilus gyvenimas finansų dėka yra vienas iš dalykų, kur žmogus ar taip, ten turi problemų, nu, plačiaja prasme, arba ten turi tam tikrų iššūkių, kuriuos reikia spręsti. Ir jisai siekia to dalyko susitvarkyti. Bet tai nėra viskas. Tai yra vienas iš keturių. Kas yra likę trys? Trys kiti yra... Santykiai. Santykiai. Asmeninis tobulėjimas gal? Nu, savirealizacija. Savirealizacija. Prie tokio dalyko. Darbas? Tai darbas irgi yra savirealizacija. Tu savirealizuoji. Bet be ko tu negalėtum daryti nei santykio turėti, nei į darbą eit, ir tikrai sveikata. Daug kainuotų. Ir sveikata, būtent. Sveikata, santykiai, savirealizacija ir tas stabilumas. Nu, finansinis stabilumas. Visi keturi turėtų būti... Tu apie juos keturis vienai par kitaip koncentruoji visą savo dėmesį, skiri savo dėmesį. Susitvarkai vieną, gerėja kitas ir kitas žmogus vat, nori, o tai gerai, tik keturi? Jo, tik keturi. Tai davai visus keturis ir tvarkau. Nu, nepersiplėš, nereikia. Vieną tvarky gerės ir kitas. Nes jeigu vieną apleidai, turės įtakos kitur ir žmogus, nu tai žinai, sako, vat aš jau ten lūžau, brauk atitinkamai, žinai, finansuose. Tai gal net ne finansus tau tvarkyti reikia, nes čia yra pasiekmė to, kad tu neprižiūrėjai kitų trijų arba kažkurio vieno iš tų kitų trijų ko dėka, nu ir gavosi. Ar yra koks nors vienas iš jų... svarbiausias, kurį turėtume labiausiai. Svarbiausias atsitvarti. Tuo metu tas, kurį labiausiai skauda, nes jeigu tu, kaip pavyzdys, neturi sveikatos, tau visiškai neįdomi savo realizacija. Ir tada nu, neturi sveikatos ir motivacijos uždirbti nėra, ir realizuotis, ir santykiuose ne apie tą galvoja apie sveikatą. Tai, jo, tai čia ir sąsia. Okay, viskas labai susiję. Ir persisuka visas tas dalykas, ateina žmogus ir sako, nu, vat, praradau visas, nesvarbu ką ten, jeigu mes finansų temą liečiam, santaupas, kas tai bebūtų. Ir kaip tu, nu, čia jau pasiekmė, kad praradai. O kame reikalas buvo, kur buvo priežastis viso šito dalyko? Kaip iki to dėjai. Kaip, jo, kaip atėjai iki to, kad, vat, jau, kad praradai, jau atėmė, jau praradai, viskas, bet tu prieš tai darai sprendimą. Kas lėmė tą sprendimą? Gal net ne vieną.
Gal net ne, gal visa seka buvo. Vadinasi, tu kažkaip, nu, augai arba neaugai tame. Tu kažkur sužinojai, nu, tavo saverealizacija kilo iki kažkur, vyko. Tu susipažinai su kažkuo. Kažkas tau pakeitė, nežinau, mąstymą į tai ir taip toliau. Ir žiūrėk, santykių dėka, patikėjęs kažkuo, padarė kažkokį tai sprendimą ir praradai pinigus. Nu, kaip pavyzdys. Tai čia piniguose atsakymas, ar kad biškai durnas, kad buvai nuėjęs į tuos santykius, susipažinai su netai žmonėmis, ar dar kažką panašaus. Ir čia, žinai, nėra apie tai, kad kažkas labai nepatogų klausyti ar nepatogų įsakyti, bet tai yra ant tiek paprasta, kad tu visur neši tą atsakomybę. Kad tu buvai su tais ir tais žmonėmis, yra tavo atsakomybė. Jo, bet man jie padėjo, kai man buvo sunku, kai buvo sveikatai blogai. Ai, nu tai gerai, o sveikata, kad blogai, kieno čia atsakomybė yra. Nu taip, ten būna, gali būti dalykai kiti, žinai, atitinkamai, bet tie kiti žmonės tau padėjo, tu... Nenoriu nuskambėti labai taip tiesmukai, bet aš su didelė pagarba į šitus dalykus. Tie žmonės tau padėjo ne dėl to, ne vien dėl to, kad tau to reikėjo. Jie rinkosi taip daryti ir jie padėjo dėl to, kad ir jiem kai ko reikėjo. Ir mes, žinai, padėkojo, viskas. Nu, tarsime, atsiskaičiau, viskas. Bet tu vedi prie to, kad šiaip iš esmės, ką girdžiu, ne, kad visur yra žmogus pas už save atsakingas. O nes kaip? Mes, bet va čia labai, taip norėčiau iš karto nueiti prie baimių. Nes, žinai, dabar išgirdę tave žmonės, sakytų, baig tu tada bijau aš čia pradėti ten kažką tai daryti, nes čia, va, žinai, iš karto, kiek daug klausimų turi savo užduoti, kiek save stabdyti ir panašiai. Turiu nuraminti. Kaip tu identifikuotum asmens baimės atsiradimo priežastis? Kur jos dažniausiai slypi? Patirti, patyrime. Sakai, kuo daugiau patiri kažkokių nesėkmių, nuopolių, tuo mažiau bijai. Nes tu jau tikėtina žinai, kas dalinai, tavęs laukia. Ir... Dalinai. Ir tas pasakymas, žinai, girdėtas apie neliptant to paties greblio. Tai čia atvirkščiai. Aš nesu matęs žmogaus, kuris ant to paties greblio nelipa, daugiau matęs žmonių, kurie lipa ir po kelis kartus ir, žinai, tada šaržuoja, nori patikrinti, ar tikrai taip pat skaudė. Taip pat skaudžiai. Jo, ir man atrodo, tai, žinai, įvardinimas apie patirtysę yra nepilnas, jame reikia pridėti momentą, kiek tu reflektuoji tą savo patirtis. Nes jeigu tu patyrėjai ir neapmastėjai, nepermastėjai, nereflektavai, tai greičiausiai tu eisi kitą kartą patirti ir gal kartais bus lengviau, lengvesnis patyrimas, bet jisai iš principo kaip modelis visą laiką tau veiks. Tai ta, žinai, greblio kotas trankys į galvą ir tu galvosi, kad jau tenai supuvo tas kotas, nebe taip skaudės, arba kakta kažkokia stipresnė tada pasidarys. Bet gal geriau atsitiko, pareflektuok ir tada kitą kartą sąmoningiau eisi daryti kitus sprendimus. Ir okay. Tai nebus labai sudėtinga, nes kai mes nereflektuojam, bėgam nuo tų atsakymų, tiksliau bėgam nuo tų klausimų, kurie yra auginantys, mes tada galvojam, kad pabėgom nuo problemos, nuo iššūkio kažkokio tai situacijos. Iš tikrųjų nepabėgom, jisai pasivys ir kitą kartą trinktels dar stipriau, kad sakytų, nu, išmoka jau dabar. Ne, neišmau. Tai gerai, tai kitą kartą dar ateisiu, žinai, dar trinktel. Čia man, žinai, asociuojasi iš karto su ta tokia situacija, kai žmonės gyvena, nežinau, savo šaly, nu, tarkim, yra šeima, kažkokie santykiai, viskas yra blogai, darbas blogas, viskas, paima, susideda daiktus ir pabėga kažkur, tai išvažiuoja ten, nežinau, į Balį. Okay. Ir tenai fantastinis gyvenimas, nes ten nieko nepažįsta, tavęs nieks nepažįsta, tu susikuri kitą gyvenimą ir tenai jau tipo, viskas yra tai gerai. Tai lietuvis jau pažintų, nes jų daug tenai. Ne? Tada po 3 metų grįžta į Lietuvą, atvažiuoja ir po savaitę sako, dieve, tai kad visos čia problemos likusios, nes tu čia jų neišsprendė, tu tiesiog jas palikai ir išvažiavai, bet tu grįžai tas pačias problemas, nes tave prisimino tokį, kokį tu buvai. Ir tu grįžai tas pačias neišspręstas problemas su šeima, su ten tėvais ar dar kažko. Ir tu kartais išeini su tom pačiom nespręstom problemom kitoje aplinkoje ir pridarai tą patį, žinai, ir galvoji, tai kaip čia dabar kitaip. Pradžioj galbūt nesimato, nevyksta, o bet gal, tada grįžta. Gal tu galėtum papasakoti kokios nors technikas, kaip atpažinti tas pasąmoninės baimės? Nes mes dažnai turbūt net nežinom. Žinai, kaip einam kaip tankas ir jaučiam nerimą, viską, bet vis tiek darom. Ir galvojam, kad čia pramušim.
bet net nesuprantam, dėl ko jis kyla, iš kur tos baimės, kaip jas atpažinti. Taip, čia, bet jau turbūt tavo ir sakyme yra tam tikras atsakymas iš principo, kad mes einam su mintimi, kad dabar pramušim. Tai vėl, žinai, atitinkamai, iš kur šitas išmoktas dalykas yra, kad, nu, padaryk, pramušė ir taip toliau, žinai. Momentas yra, kad galbūt anksčiau kai kuriuose situacijose tiek to ir užteko, ir buvo gana, ir taip veikė šitą strategiją. Bet momentas visą laiką yra tai, kad mes patys keičiamės, ir aplinka aplink mus irgi labai keičiasi. Nes mes keičiamės. Ir šitoj daly mes kuriuose vietose galim neįvertinti, kaip dar pasikeitė aplinka, arba kaip dabar mes save matom, koks tas mūsų kitas identitetas yra. Ir šitoj daly tas ėjimas, pramušimas, kai jau tu jauti, kad kažkas ne taip, ir yra momentas, kad va, vien tam pajautime jau reikia staptilti ir pasižiūrėti. Ir taip aš galiu girdėti, ir tas būna, ir sako, nėr kada, Povilai, nėr kada susto. Tu žinai, kai baigsis. Tu nepastebėdamas užlipsi ant to paties greblio ir tik tai skaudės labiau. Ir šitoj dalyva tas ir yra momentas, kad, nu, gerai, kur tu prabėgsi, kur tu nubėgsi greičiau. Gale vis tiek bus tas pats. Pabaigoj viskas tas pats. Gerai, taip vienas iš tų, sakyčiau, vat, jeigu sakai pajautį nerimą, pristabdy, apgalvo, kas dar galėtų būti? Paprašyk pagalbos. O pagalbos sunku prašyti. Tai apie ką ir yra kalba, dėl to ir gaunasi, kad žmogus, okei, jisai pats neanalizuoja, nu, pajaučia, kad blogai, bet neanalizuoja. Gerai, bėgu toliau. Nu, gerai, antras žingsnis, paprašyk pagalbos. Bet pagalbos prašyti irgi sunku. O kaip tinkamai paprašyti pagalbos? Ir pas ką pagalbos prašyti? Nes čia žinai, nu, kaip paprašyk pagalbos, nu, gal nepastinkama žmogų paprašys ir dar blogiau bus. Kaip atsirinkti? Jo, būna ir tas momentas, kad... Nes kaip ir sakai, žmonės padeda tada, kai, reiškia, jam reikėjo naudos kažkokios, jie iš to gavo kažką. Tai. Jo, bet taip ir turim suprasti šitą dalyką, kad tą pagalbą duos žmogus, kuris galės, norės duot pagalbos, kuriam tai bus svarbu. Vienaip ar kitaip ir šitoj daly vėl momentas, nu negalim, kaip čia užvadinti, prasme, aš gal imčiau pavyzdžių kažkokių, žinai. Pavyzdžių net geriau bus jo, nes, nu įsivaizduok situaciją, kuomet, tarkim, santykiuose kažkas tai nepavyko ir žmogus jau būdamas tam, žinai, atsiskyrime, išsiskyrime, žinai, nu duobėjai. Jis dobėjai ima su viskuo, tarsime, su žemu lūkesčiu, su žema savivertė ir taip toliau, kas bent kažkiek žemiau yra, kažkiek bent daugiau yra. Ir jis tada susitinka kitą, kuris toks pats bėdžius yra kaip jisai. Bet jie vienas kitam nepadeda atitinkamai ir abudu dar nukenčia. Nu tai neimkim abiejų, imkim tą vieną žmogų, žinai. Tai tu negali savo žemiausioj būklei būsenoj daryti kažkokį tai sprendimą atitinkamai. Tu vis tiek kažkokio tai samoningumo blaivaus proto kažkokio tu turi, žinai, susidėlio. Nu tai tas vat daug kas turbūt ir iš to, kas šia mus dabar stebė atitinkamai, yra ta patyrę. Nepavyko kažkas tai santykyje ir tada, kai tau buvo blogai, tu sutikai su bet kuo, kas buvo šalia pasiruošęs padėti. Bet tai dažniausiai nebūna tas, aš nesakau, kad visada, bet dažnai tai labai nebūna tas žmogus, kuris tau gali padėti, nes ir jam tos pačios pagalbos reikia ir jūs vienas kitam galit padėti labai laikinai. Labai trumpai, labai kažkuo nedaug. Ir tada tas, žinai, o, vėl nusvilau. Bet iš kokios pozicijos tu sprendimą darai tuo metu? Iš labai down tokio, žinai, momento. Ir tada bent kažkuo užsikabin. Kai tuo metu galbūt reikėjo tiesiog pabūt, išbūt momentą, ir vėl grįžti į kažkurią tai savo saugią vietą. Kai kam tai galbūt senas vaikystės draugas, šeima tavo, išvykti su savim, nežinau, pasimt šunį ir išvykti į, nežinau, į sodybą kažkokią tai ramiai pabūt, nepriiminėti kažkokių tai didelių sprendimų. Keliom dienom. Vat kai nurimsta, tada imt žiūrėti, vat ką aš dabar galiu padaryti. Nes labai dažnai mes save turbūt ir apgaunam tuo, kad mes klausiam ne tuos klausimus, kuriuos reikia klausti. Kai būna ta situacija, kažkas tai blogai ir tada mes apsikraunam tokiu, žinai, lyg geras klausimas, bet jis yra per sunkus tuo metu spręsti. O kas toliau bus, žinai, kas toliau, kas žino, kaip kas čia toliau bus. Niekas nežino, kas ir dar toliau, žinai, kas dabar.
Bet čia toks, dabar, žinai, overthinkinimas, kuris iš tikrųjų žudo. Nes, nu, rytojus neegzistuoja ir mes prisigalvojam vidui scenarijų, kurių mes negalim net numatyti, nes, nes nežinom, kas bus. Jo, ir nusiperkam savo tas mintis, idėja, žinai, tuos trendinius atskirus dalykus, žinai, o ateinam į tą naują dabar, opa, o ten visai kitaip. Ten visai kitaip. Ne tą planavau, ne to norėjau, žinai, ir atitinkamai tu būni neįsprendęs dalykų, Ir nueini gyvent kitur, būk tai jau tai įsisprendė. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Bet čia dar kita problema yra, kur dažnai būna, jog žmonės bijo kalbėtis. Iš kur šita baimė ateina? Čia, nu kaip, ką reiškia bijo kalbėtis? Tarsime, mes gyvenam keliais... Nu, nueina pas psichologą ir pas tą bijo atvirauti. Jo, bet čia pasiekmė yra. Mm-hmm. Tai jau yra pasiekmė. Tarsime, klausimas, okei, tu konstatuoji, kad dabar taip yra, nepriimdamas to, kad tai yra kažko pasiekmė. Mm-hmm. Ir jeigu tai yra, nu, leidė savo supras, kad tu toks susikūrėjai arba tavo aplinka tave tokį sukūrė, tai reiškia, nu, atsukinėkim atgal tą laiką, iki kada tai buvo. Tai yra nuo kada tai prasidėjo, nes kad tai vyksta iki dabar, nu, viskas aišku, nesidalini. Nu, aš lygiai taip pat, turis, aš, vat, man lengva dabar su taim kalbėtis, bet jeigu tai būtų didelė auditorija, man grįžtų tas pats 7-8 klasės sindromas, kur aš neprakalbu nei žodžio, ašaros bėga, visas raudonas ir taip toliau. Mhm. Ir aš turiu atsukti savo tą laikrodį, kas vyko tada, iš kur šitas atvykę yra, kada reikėjo tą tvarkyti ir kas tada lėmė šitus dalykus. Ir pasižiūrėt, vat, ar dabar tas pats pavojus, ar kažkas kitaip. Ir vėl, nepopuliaru galbūt. Kai čia lyginam, turbūt čia ir santykiuose būna didelė problema, kai ateina kažkoks nuoširdus žmogus tavo gyvenimą, bet tu turėjęs skaudžių patirčių, tu lyginė ir turi baimių kažką tai pradėti, pradedi tikrinti, abejoti ir taip toliau. Nepriimi to nuoširdumą, nes atsineši iš praeities. Nes tenai jo nebuvo. Tenai nebuvo ir galvoja, kad negali būti. Ir taip galvoja, kad nebus šitas dalykas. Taip, ir vat ir gaunasi. Ir čia yra didžioji dalis. Bet kokiuose santykiuose tai yra. Tai gali būti verslo partnerystės santykiai, komandos santykiai. Tai gali būti dviejų žmonių, tarkim, vyras, žmona, nu, šeimos kūrimo santykiai, netitinkamai. Visur yra tas pats ir tu kitą kartą net nepatiki, ne tai, kad net nepatiki, bet tu net nepriimi kitokios realybės, kad galvoji, kad dar ir taip gali būti. O kodėl taip galvoji? Todėl, kad tu neįsprendęs būni ankstesnio ir toks, vat, ale ankstesnis, nueini ir galvoji, kad bus kitaip. Nu, nebus kitaip, kol nesusidėlioji. Tai vat, to žinai, kitą kartą, ne tai, kad kitą kartą, sunku, realiai sunku yra prašyti pagalbos. Dar sunkiau yra įvardinti, kokios pagalbos. Ir dabar įsivaizduok, kas būna ir kaip susiplaka viskas, kai tai, nu, aš ateičiau pas tavę ir sakyčiau, nu, vat reik pagalbos. Ir tu paklausi, nu, tarkim, kokios, ir aš sakyčiau, ten kažkas, ir tu pagal iš savo perspektyvos man eitum padėt. Ir labai gali būt, kad praeis laikas, tu stengsiasi darysi viską, ką gali, o man ne to reikėjo. O aš iškomunikuoti, išartikuliuoti nemoku. Ir čia irgi pasiekmė yra. Nemoku, todėl, kad aš ir su savim nesikalbu atitinkamai. Nereflektuoju. Net savo mintise nesivardinęs. Jo, būtent šito. Ir tada vėl, tu, žinai, koks užsisukęs reikalas yra. Atrodo, čia taigi paprašiau, bet man niekas nepadėjo. Ir nepastebi tų žmonių, kurie tau padeda. Nes negauni ir to, ko reikia. Tai, būtent. Ir kiti tau gali padėti. Tu jų net nematai, kad jie padeda, kad jie šalia stovi ar dar kažką tai panašaus. Bet tu nusisukęs kitur. Iškomunikuoji ne tą, kas reikalinga. Nematai to tokio... Tokiais užvadinimai yra labai tokie įdomus. Tarsime, vienas artikuliuoja iš to tokio, ko jisai nenorėtų, kad būtų, kai kitas artikuliuoja to, ko jisai norėtų, kad būtų. Ir tai yra skirtingos žinutės. Nu, skirtingi žodžiai, skirtingas elgesys, skirtinga emocija, daug dalykų yra. Čia mes perėm prie tokios įdomios temos apie patarimus. Nes patarimų šiais laikais ypač internete labai daug. Ir, žinai, juos
sakyčiau, sunku šiaip atsirinkti. Kaip atsirinkti tinkamus patarimus? Vat netgi jeigu tai paimkim, žinai kaip paimkim, siaurinkim ir platinkim. Pradėkim nuo šeimos, draugai, tada galbūt ir tada jau socialinė medija. Nes anksčiau mes patarimus gaudavom iš šeimos kažkokių tai draugų, dabar mes jau patarimų, žinai, kaip ieškom. Stories įrašėm, arba postą parašėm, ir ten jau pasipila patarimai, arba grupiai kokioj uždavėm Facebook'o. Ir ten net tu nežinai, kas tau patarinėja. Kaip tos patarimus atsirinkti? Nes, nu, tu tai nuoširdžiai galvoji, kad žmonės galbūt nuoširdžiai patarinėja, o kaip žinoti, kaip tai čia sustoti? Jie greičiausiai ir patarinėja nuoširdžiai, tik tai tas nuoširdumo skalė yra pas kiekvieną skirtingą. Ką reiškia nuoširdumo skalė? Lygis, nu, lygmuo nuoširdumo, tarsime, tai, kas, tarkim, va, skalė būtų nuo vieno iki dešimt, žinai, ar tu turi meni, kad mes kiekvieną skirtingai nuoširdumą suprantam? Mes tą patį žodį skirtingai suprantam. Aha. Mes tą patį reiškinį skirtingai suprantam, net jeigu jis skamba taip pat, mums tai reiškia skirtingus dalykus. Mes pasimkim dabar, va, tarkim, augintinis, tau ir man bus skirtingi dalykai, nors mes matytume tą patį šuniuką. Bet ką, mes galim pasinti bet ką, bet kokį įvardintą, ką galim realiai įvardinti, mes apie tai turėsim skirtingą patirtį ir mums reikš skirtingus dalykus. Turiu omeny, tarkim, šuniuką visiškai, kuris yra nei mano, nei tavo, ir mes jį skirtingai matysim, ar pavyzdžiui, nu, tarkim, situacija. Moteris su vaiku ir vyras, naujas vyras ateina jų gyvenimą. Taip. Faktas, kad tas naujas vyras jos vaiką matys kitaip, negu jinai mato. Jo. Kaip jai suprasti, kad tas vyras, jam reikia laiko? Nes supranti, kad čia didžiausia problema, kad žmonės nenori išlaukti ir nenori kartais suprasti, kad kitoks yra matymas. Nu, bet čia vėl... Čia tu labai gerą vietą palėtėjai. Man žiauriai įdomi tema. Žmonės galbūt ir nori, tik tai kitą kartą nori, kad suprastų, bet yra, žinai, toks neturi laiko laukt. Nes patirtį sako, kad nu, reikia susitvarkyti, reikia dabar, reikia... Patikrink, išsiaiškink, next. Ir tada vėl, jeigu pasako ne taip, kaip tu nori išgirst, atrodo, kad ne tas žmogus šalia tavęs. Bet gal jam kitais žodžiais arba kitais veiksmais jisai padaro tą patį, ko tau reikia. Nu tikrai tą patį, ko tau reikia. Čia kai tie, žinai, tūkstančiai kelių veda, nu į bet kur veda tūkstančiai kelių. Į bet kurį norą pasiekti yra tūkstančiai variantų, kaip tai pasiekti. Tarsime, kaip gau tą pasitenkinimą, yra eilė būdų, kaip tai padaryti. Kaip būt turtingu, yra eilė būdų. Kaip būt sveiku, yra eilė būdų. Kaip būt laimingu, yra eilė būdų. Tai nereiškia, kad visiems vienas tas pats veiks, ir tai yra neįmanoma susitikrinti, nes tas pats pasakymas ir tau, ir man reikia skirtingai. Tau pasakymas, žinai, imkim, ne tai, kad tau man, bet šiaip bendrai, būt sveikam reikia mes žalingus įpročius. Kaip, nu, kaip pavyzdys. Taip, bet jeigu aš nerūkau, tai kokius man žalingus įpročius reikia mest. Ir man tas pasakymas atrodo nieko neveiks, nors iš tikrųjų man žalingas įprotis yra valgymas šakočio jau. Man jau žalingas įprotis gali būti, žinai. Arba žalingas įprotis gausis, kad aš miegu, einu gult dešimtą, bet skrolinu ir užmiegu ten pirmą, žinai. Tai va, čia jau žalingas įprotis bus. Nors tu galbūt sakei, žalingas įprotis tai yra nerūkyt. Nu, nustot rūkyt. Nu ir vat matai, tas pats pasakymas ir skirtingi būdai, žinai. Tai žmogus, kuris galbūt net ir prašo vienas kito pagalbos, ar nori tos pagalbos, ar nori kažkokio, tai nežinau, atjautimo, ar kitas, kitai žodžiais tą nori padaryti, bet jis sako, ne, netinka. Bet jis ne taip tai darė, tiesiog jisai ėjo link to paties, bet jam reiškia kitus dalykus. Tai kaip tinkamai paprašyti pagalbos? Tai, ar yra kokia tai pagalbos ar patarimo? Nu, patarimo. Patarimo. Aš žinai, turiu galbūt kaip tinkamai žinau, kitą nuomonę techniką. Dėl to patarimo. Ne dėl tos technikos, bet apskritai nuomonės dėl patarimo. Nes mano tėvo visą laiką buvo pamoka viena. Nu. Nu, jo, aš nežinau, nu, bet aš, aišku, nesinaudoju, nes kaip man reikia, aš to patarimą paprašau. Bet man tėvas visą laiką sakydavo, neklausk patarimų bet ko, ir pagalbos, žinai, pagalbos ir patarimų neklausk. Jeigu matai, kad
sustojęs, pagalvojęs, gali išspręsti pats. Ir nu, man, aš pradžiai naudojus ir man tai užtrukdavo labai ilgai. Po to aš turbūt atsirinkau žmonės, kurie man imponuodavo kažkaip, arba aš juos lygiavausi. Ir aš iš jų patarimo, kaip ir iš jų patarimo, kaip ir iš jų kritikos nebijau sulaukti ir norėčiau sulaukti. Okay. Nu tai čia, žinai, toks kaip vėl atitinkamai sugroja tam tikri dalykai, kad o, gal tas atitinka, gal tas atitinka. Mhm. Tai mano patirtyje yra truputėlį panašumų, bet ir kai kurie kiti skirtingi dalykai. Žmonėm labai dažnu atveju nereikia patarimų. Jie ne to ieško. Jiem reikia, kad juos išklausytų. Jo, ir tas vat, išklausytų, ir tada tas sąskambis yra, žinai, ne patarimo, o pritarimo reikia. Taip. Ir jisai tada, jisai jau žino, ką nori daryt, jisai klausimas tik tai, ar yra pasiruošęs pasakyt, ką jisai nori daryt. Nes kartais, žinai, jisai tikrinasi, žinai, vat, nu, nes jeigu atitiks, tai tada gausis pritarimas. Taip. Iš to patarimo. Bet jeigu jisai pirma pasakys, jis galbūt tiesiog norės parodyti, kad klausyk, ei, aš čia esu, matot mane? Vat mano tokie poreikiai yra. Aš noriu to ir to. Ir kiti sakys, tai duryk, tai okei, tai imk, turėk dar kažką panašaus. Niekam tu nemaišai. Čia tai, žinai, toks visata davė. Visatoj visko yra, tik tu mokėk suprast, ko tau reikia ir tinkamai pasielgt, kad tai ir susikurtum. Jinai nieko nuo tavęs neslepia, neatima, nedaro nieko, kad tu to negautum, jeigu tu tai darai. Tai atitinkamai šitose situacijose, ar tai žmonių kokių ieškot, ar kas tai bebūtų, ar kieno patarimo klaust, yra momentas, kad tu kiekvieną kartą šiek tiek paauksi. Tu pradžioj vienai par kitaip susitiksi žmogų, kuris tavęs paklaus kažko tai, kam tau to reikia, ką tu su tuo ruošiesi daryt. Ir tie klausimai ir bus tai, kas tave augins. Ir tu visą laiką sutiksi kitų žmonių, kurie tau bus atitinkamoj, nu, tavo kelionės daly, vis kažkuo naudingesni tam, kad tu kažką naudingesnio sukurtum. Aš tuo tikiu. Aš nu, taip veikia, aš matau, kad šitie dalykai veikia ir jie labai įgalinantys kitus žmonės yra. Va tas užklausimas, klausimas, noras turėt patarimą, gaut patarimą, yra nu, tokie pervertinti. Nereikia niekam tų patarimų. Reikia arba pritarimo tam, ką tu jau pasiryžęs esi daryt, arba kažkokios tai, ne tai, kad net neįžvalgos, bet gero klausimo, kur tu galėtum atsakyti sau. Nes aš nežinau, kaip nuskambės čia ar tinka taip, bet mes neturim jokios problemos, kurios negalim įspręsti. Neturim. Mes per buki susikurt problemas, kurių negalim patys savo įspręsti. Tu gali man sukurt problemą, kurios aš neįspręsiu. Aš tau galiu sukurt problemą, kurios tu neįspręsi. Bet tu sau negali susikurt problemos, kurios neįspręsi. Aš sau negaliu susikurt problemos, kurios negaliu įspręsti. Dėl vieno paprasto dalyko. Mes per buki tokiam dalyko esam. Mes supainiojam, bet patys. Vadinasi, mes žinom, kur atpainiot reikia. Ir kartais būna supainiota tiek, kad nesinori atpainiot, nes žinom, ką rasim. O kai žinom, ką rasim, reikės ką, reikės prisimti atsakomybę, tą mazgą atvyniot. Mm. Ir ten vat, gali būti nemalonu. Tai vat, paugins šitas kitas žmogus, kuris tavęs ateis momentas kažkada paklaus. Ir ta, žinai, davimas patarimų... O kaip teisingai duoti patarimą? Vis tiek, kad ir kaip bebūtų, žmonės patarimus dalina, ane? Bet kaip teisingai duoti? Pavyzdžiui, mes kalbėjom su psichoterapeutu Dainium. Mhm. Jis sakė, kad labai svarbu yra išklausyti žmogaus visus įmanomus variantus, ką jisai masto. Ja. Ir tada, jeigu tikrai nuoširdžiai tu gali kažką patarti, tai patarti, bet vėlgi labai atsargiai. Nes nu, kartais tavo patarimas gali įskaudinti, ane? Bet jeigu tai yra geras draugas, jeigu tai yra šeimos narys, kaip tinkamai tą patarimą duoti, kad neįskaudint, nesusipykti, ir jisai būtų naudingas ir prasmingas? Būtų įdomi su pasišpilkavimas su Dainiu, turbūt, bet tokiai linkėjimai jam. Klausyk, nu, man susiveda tokie, žinai, dalykai, momentai, kad patarimą jau, jeigu nesusilaikai ir nori duot patarimo, gal dar tada tokiam vieną stop, žinai, susitikrinimui. Okay. O kam tau mano patarimo reikia? Mm-hmm. Nu,
Man duok atsakymą. Tokį klausimą užduoti double check-inį. Jo, tokiam susitikrinimui, naujam, papildomą, tarsime, gerai. O kam tau mano patarimo reikia? Atitinkam. Nes būtent vėl, mano. Jo, būtent. Tarsime, gal tu ten šimto jau užklausi ir dar kažką panašaus ir vėl į tai ves dar kitas natūralus dalykas. Tai yra tik, kai tu gausi mano patarimą, tai kaip pakeis tavo sprendimą? Iš principo. Kaip keistų? Jeigu keis. Nes jeigu nekeis, kam tau mano patarimo reikia iš principo? Ir tada kitas momentas, okei, tai jau jeigu davei patarimą, čia tam, kuris duoda patarimą. Čia nu, tiesiog patarimas tam, kuris duoda patarimą. Bet nu, čia, žinai, vėl aš perkošiu šitą visą savo dalyką, kur aš galėčiau nešti tą atsakomybę, duodamas tą patarimą, nes kieno patarimas to yra atsakomybė. Nu, tą mes turim kažkaip labai aiškiai įsivardinti. Patariai ir kitas žmogus pagal tai padarė, čia yra tavo atsakomybė, to patarėjo atsakomybė. Ir ta atsakomybė yra apie tai, kad tau realiai patarimo gal ir nelabai verta duoti, nes, kabutės, neapsimoka. Į ką aš vedu? Užsimesti tokią naštą. Ir naštą, dėl naštos neapsimoka, bet šiaip nepragmatiška net yra. Duosiu pavyzdį. Tu man duosi kažkokį tai patarimą, nesvarbu kokioje srityje, finansuose, sveikatingume ir taip toliau. Ir aš pasinaudosiu tuo patarimu. Ir man pavyks. Tu galvoji, kad aš eisiu ir sakysiu, kad Partūras man davė patarimą, aš visiems eisiu ir sakysiu, žiūrėkit, ką padariau. Kad aš. Kaip gavosi man, kaip man gavosi. Bet tavo apsimoka tai? Neapsimoka. Bet jeigu man nepavyks, patikėk, brolyti, visi sužinos, kad tavo patarimas tai buvo. Tai čia juokas juokais, okay. Tai yra apie tai, kad va, ta atsakomybė yra. Nelabai čia juokas juokais, aš manau, kad tai yra dažnas atvejs gyvenime, kad ir kaip juokas juokais būtų. Žinai, šitoje daly to juoko yra labai mažai, tai bet palikim jau jį, žinai, tada šone. Ir yra tas kitas momentas, kai tu jau, okay, priimi atsakomybę, kad tokį, aš duosiu tą patarimą, labai tada svarbu pasidalinus patarimu arba pasidalinus savo įžvalgą, savo patirtimi, kas betilptų į tą patarimą, pargrįžti ir paklausti žmogaus, o tai dabar, kai tu žinai mano patarimą, ką dabar tu arba mano nuomonė, ar ten, nesvarbu, kas tai būtų, ką ruošiesi su tuo daryti. Nes jeigu tu, vėl susitikrinant, nesiruoši nieko su tuo mano patarimu daryti, tai tai gal čia ir sustokim. Išgerkim dar alaus ir tiesiog pašnekėkim. Ne, jeigu alaus klausimas yra, tai patarimai taip neveiks šitą diskusiją, nes čia yra be jo, taip neveiks. Ten įsijungs ir ginčas, ir diskusija, ir patarimai per patarimus, ir o tu papasakosiu, aš tau dar vieną dalyką. Ne, aš buvau tenai, ten neveikia taip. Važiuok, man patiko šitas, o papasakosiu to vieną dalyką. Kai mes tuim susipažinom, mes tuim apie tai kalbėjom, ir man labai patiko mūsų pokalbis apie gandus. Mhm. Ir tu nupasakojas buvo vieną situaciją, kai tu išgirsti kažką tai kalbančius apie gandus, tu tiesiog atsistoji ir išeini. Čia mano pasirinkimas. Taip, tavo pasirinkimas. Beje, šitą dalyką ir aš pradėjau naudoti, nes ir man nepatinka, kai... Taip, man tai yra ženklas, kad prie stalo jau nebeliko apie ką kalbėti. Jeigu mes pradedam kalbėti apie trečius asmenis, kurie galbūt yra visiškai ne mūsų istorija, žinai, ir nesusiję su mumis, o tiesiog yra random, žinai, kaip būna, va tikrai populiaru yra kitų ratose kalbėti apie net nepažįstamų žmonės ten, žinai, ir panašiai. Kaip tu galvoji, ką apie žmonės pasako, ar kokie psichologiniai poreikiai yra pas to žmonės, kurie verčia juos apkalbinėti kitus, kurti tuos gandus? Labai geri ir teigiami. Beje, kad ir kaip beskambėtų, bet aš labiau linkęs tai įvardin, kad tai yra iš geros intencijos. Žmonės, kurie tai daro, mes girdim, ką jie sako, viskas okei, mes girdim, kaip jie kalbasi apie kitus, apkalba kitus ar kas tai bebūtų, bet mes negirdim kito dalyko, tai yra, ko jie nesako. Ir vienas iš tų dalykų, ko jie nesako, apkalbinėtai, jie nesako, kad aš norėčiau, kad apie mane kažkas kalbėtų. Jie, tarkim, va, nes mes dviese kalbam ir šnekėtume apie, apie Dainių dabar, užsiminėjai, žinai, šnekėtume apie Dainių, žinai. O, Dainius ten toks, Dainių nepykim, žinai, bet Dainius ten toks ir toks. Bet ką iš tikrųjų mes sakytume apie tai, kad, aš norėčiau, kad apie mane kažkas taip kalbėtų. Kadangi nekalba apie mane ir man trūkumas to yra, tada aš bent jau kažkaip kitaip tą trūkumas išreikščiu, apjuodindamas kitą, kad pats jaučiausi geriau. Tai man mintis yra apie tą, kad aš dėl ko kitą kartą renkuosi išeiti iš
nu, iš aplinkos, kurioje vyksta apkalbėjimas, ne tai, kad pasakydamas, žinai, oi, čia jūs dabar tokie, aš, nu, susigalvoju kažką tiesiog, išeinu į toletą. Jeigu neužtenka antrą kartą, nu, į toletą. Sakys, bičiuliu, pas tai kažkas su prostata. Trūko jau, tai, jo, tai čia vėl taip. Nu, ir jau trečią, ir ketvirtą. Nesusitvarkai, žinai. Žino, kad jau paskambinu, aš vis varau. tai va čia momentas yra apie tai, kad aš tikiu tuo, žinai, kad žmonės, jie nori, jiems trūksta to dėmesio ir jie nori, kad apie juos kalbėtų, kitaip sakant, jie sako kitaip, paklausk manęs, kaip aš gyvenu. O tas dėmesys, tai yra dėmesio trūksta, nes nu, jie apkalbinėja, tarkim, ten labiau žinomų žmonės ir panašiai, tai jiems trūksta to žinomumo ar to paprasto dėmesio šeimoje? Ne, manau, kad paprastas tai yra dalykas, tiesiog kaip tau sekasi, papasakok apie save, nu, pasimkim situaciją, nesvarbu, grupelė draugų, žmonių, nėra skirtumo kas. Ir jeigu bent vienas yra tas, kuris žino panašias teorijas ir jau girdi, kad pradeda nu, kalbėtis apie kitus, gali įmest vieną paprastą klausimą, kurie, nežinau, aš kiek esu bandęs šitus dalykus arba kiek patarimų šitų pasinaudojo kiti ir bandė. Jeigu jau yra pagaunama, kad vyksta apkalbos, užtenka vieno klausimo. Pavadinkim jį apkalbų kileriu. Jo, apkalbų kileris atsistoja, net nebūtume atsistojęs, Hebra, o mes apie save jau viską pasipasakojom, mes apie vienas kitą jau viską sužinojom, užtenka vieno šito paprasto dalyko. Nice. Ir tada kiti, apie man, aš dar norėčiau kažką apie save papasakot, bet niekas neklausė. O dabar jau yra pretekstas papasakot. Nesvarbu kokioj daly, vat per tą prizmę, o apie save jau mes, apie vieni, apie kitus jau viską žinom. Jau viskuo pasigyrim, pasidžiaugim. Pasidžiaugim, nuoširdžiai pasidžiaugim. Ir tada, žinok, įvyksta įdomių dalykų. Tada įvyksta pas vienus, įvyksta apie tai, kad aš noriu kai ką papasakot. Ir tada, vat, prieš tai mes grįžtame, o kieno paprašyti pagalbos? Va čia gali paprašyti pagalbos. Šitam rate, ir tu galbūt kitą kartą paprašydamas pagalbos, gal ir nesulauksit iš to rato pagalbos, bet vieną, ką tu pramoksi, pramoksi paprašyti pagalbos. Kai kitas tuo metu sakys, aš neturiu ką apie save papasakot, bet man labai įdomu, kaip tau tas dalykas sekasi, žinai, ar dar kažką panašaus. Ir žiūrėk, ta apkalbumo, tas objektas, jisai nutolsta ir čia prasideda tokia nuoširdi, nežinau, diskusija galbūt nepavadinsi, bet toks, žinai, summitas, tokia konferencija atskira. Labai, labai geras. Tikrai pabandysiu. Nu, prisiimo atsakomybę, kad taip veikia. Čia, šita, žinu, už šitą patarimą prisiimė atsakomybę. Jo, tai prisim, labai gerai. Prisim. O klausyko, kaip gandai takoja tą žmogui, kokią įtaką daro gandai žmogui, kurį apkalba? Oi, kaip tu čia užvirinai klausimą. Ta, aha, kurį apkalba? Aha. Kaip, kokią jam įtaką daro? Nu, vėl priklauso turbūt nuo to žmogaus. Tai, nes, nu, dažniausiai apkalba neigiamus dalykus. Čia yra dažniausia. Labai retas būna, kad, žinai, šiaip pagyrimų trūksta pasaulyje. Gal gali pasipasakot? Trūksta pagyrimų. Sakai? Aš manau, kad taip, nes, nu, jeigu taip, žinai, netgi mūsų laidos formatas yra kalbėti apie pozityvius dalykus ir aš stengiuosi kviesti žinomus žmonės ir parodyti juos iš gerosios pusės, reabilituoti juos. Net kažkas yra pakomentavęs po vienai iš laidų, sako, tu kaip reabilitologas, žinai, asmenybių reabilitologas, nes bandai iš gerosios pusės parodyti. Nes man atrodo, to labai trūksta. Ir norisi to pozityvumo ir panašiai. Bet atvirkščiai visur tu matai kažkokias tamsias spalvas, pilkas, žinai, kur problemos, tos pačios apkalbos yra išneigiamos pusės, kas kaip atrodo, kas kaip apsirengia, pažiūrėk santykiai, va, jis ten toks buvo, va, ten išsiskyrė, va, ten, žinai, verslas, va, ten iš kur tie pinigai, žinai, ką jis iš vis dirba, iš ko jis uždirba, yra visą laiką per neigiamą prizmę viskas. Kaip jaust, netgi jeigu, pavyzdžiui, tas žmogus, jisai nieko blogo nedaro, nes nieks nežino, iš tikrųjų, tai yra apkalbos. Kaip priimti tai ir kokią įtaką jam daro ir kokias pasekmes tai gali turėti? Nu, man kažkaip nuo širdžiai atrodo, kad jam jokios įtakos tai neturi, nes jisai nežino, kad tuo metu jį apkalba. Ir jisai gal tuo metu daro dalykus, kurie tikrai kuria kažką, tai žinai, nu, vertę kažkokią. Bent jau jam. Gal jisai tuo metu miega. Ilsisi.
Ir jam visiškai pabarabano, ką apie jį ten kalba ar dar kažką tai panašaus. Bet iš kitos pusės vėl atitinkamai man atrodo, kad net jeigu ir skirtume energiją susitikrint, ką jam tai duoda, jeigu jam nu, labai priklausys nuo žmogaus, jeigu jisai žino, apie, kad apie jį kalba, jį gali, žinai, vienus tai gali su, sutelkt, veikt šitas dalykas, kitus gali, nu, žinai, įjungt kažkokius kitą to veiksmį, ką jisai norėtų padaryti, gal atkeršyt norėtų, gal dar kažką tai panašaus. Bet man atrodo, čia yra ta neigiama energija, per kurią mes nelabai ką ir sukuriam. Mes, nu, greunam tik tai prie šitą dalyką. Bet jeigu jau turim tą patarimą, perklaus kažkokai tu įvardinai to apkalbų killeris, kuris ateina ir sako, o apie save jau viską pasipasakojom, tai jeigu tokių bus daugiau, tai vadinasi, bus mažiau tų, apie kuriuos reikia apkalbėti. Mhm. Nes mes vieno ko tikrai neišvengsim ir su tuo viena reikšmiškai yra tik apie susitaikymą reikalas, nes mes neturim kaip įtakos daryti. Kažkieno akyse, kažkieno suvokime tam protę, vis tiek bus idiotas. Kažkada bus momentas, tu gali daryti, ką nori, aš galiu daryti, ką noriu, vis tiek kažkieno akyse tam tikrų momentų būsi idiotas. Ir su tuo turi susitaikyti. Beje, ir tas, kuris galvoja, kad jo, jo, tas tai čia idiotas. Ir tu kažkieno akysė esi idiotas. Turisime, čia yra nugrandinė. Jo, jo, turisime, čia taip visą laiką bus. Ir jeigu tu galvoji, kad visi idiotai, tai jau tu idiotas kažkieno akysė, kad taip galvoji. Nu, turisime, taip bus ir mes niekaip iš to nepabėgsim. O tai kokią įtaką savivertei turi tas dalyvavimas šitose apkalbose? Man atrodo, tik tai neigiama. Mhm. Tik tai neigiama, nes tu vėl mažiau būni apie savęs pažinimą, apie savęs supratimą. Kas yra labai svarbu. Jo, ir tu realiai tada... Tas vienas iš keturių dalykų gyvenime. Jo, tai tu ir bėgi, grubiai šnekant, pastovėjai nuo savęs. Ir aš nesakau, kad, žinai, susitikt su draugais, ten pajokaut, pasišpilkuot ar dar kažką tai nereikia, reikia čia susitelkti į save ir taip toliau. Ne. Tu per... juos save ir sukūrė. Nu, trasme, jie tau padeda susikurti save, koks tu iš tikrųjų esi, žinai. Ir vėl atitinkamai, žinai, oi, mano aplinkoje mes visi ten kažką tai apkalbam. Ai, tai ir tu apkalbi toje aplinkoje, ir tu toks esi. Ai, mano aplinkoje tai visi apkalbinė. Ne, ir tu, nes tu toje aplinkoje esi, žinai. Tu kažkuo panašus esi, žinai. Aš tai aš neapkalbu. Aš tik klausau. Aš tik tai klausau. Tai tu leidi, kad tai vyktų. Vadinasi, tu esi sąjungininkas šito reikalo. Tai čia nėra kaip nusimežinai tos atsakomybės. Okay. Ir tie įvardinimai yra, žinai, jie kartais, aš matau iš patirties, iš praktikos, bet, žinai, darbas toksai, kaip sakoma, reikia susitaikyti, prisimti atsakomybę. Daugam tai nepatinka. Tas tiesus, tiesmukas toks įvardinimas. Bet jau toks, tai, žinai, pasirinktas kelias, kad, nu, žinau, kad daug kas nepatinka iš to, ką kitą kartą žmogus išgirsta, kad ir iš manęs. Ir gali būt, kad aš kažkam galiu nepatikti. Va čia kritika, ne? Tai tarkim, o kaip atskirti konstruktyvę kritiką nuo destruktyvios kritikos? Aš jos prašau, aš visą laiką, aš daug kur prašau kritikuot kritikos. Bet kaip atskirti tą konstruktyvę, kuri yra, nu tai aš jau iš karto pasakysiu, geriau tu pasaky, kuri yra konstruktyvi ir destruktyvi. Nes kritikuoja dabar visi kairiai dešinį, ypač vėlgi įdėkti ant social media. Kažkaip aš pastebiu tą dalyką, kad žmogus, kuris, nu tarkim, aš neimsiu dabar čia visų, aš kalbu tik apie save šitą situaciją. Aš nesu girdėjęs kritikos iš žmogaus, kuris yra neprašytos tos vadinamos destruktyvios, nes vienareikšmiškai destruktyvi ir kritika yra ta, kurios tu neprašai. Tai aš nesu girdėjęs tokios kritikos iš žmogaus, kuris yra darantis, padaręs, pasiekęs daugiau negu aš. Nesu girdėjęs tokio dalyko. Mhm. Šiaip labai, labai įdomiai čia tu pasakėjai. Iš tiesų, turbūt, jeigu žmogus yra pasiekęs daugiau negu tu, jis yra jau buvęs toj pozicijoje ir jis visai kitaip ir kitokią prizmę vertina. Tai reiškia, kas duoda destruktyvę kritiką, jie dažniausiai yra žemiau ir jie bando siekia būti kažkur, bet jie lyg bando tave nužeminti iki savo lygio per kažkokią tai tą destruktyvę kritiką, kad pakilti, taip išeina. Nu, aš čia bandau vizualiai įsivaizduoti. Jo, bet čia labai geras nu, formatas šitam, žinai, dalykui. Tarsime, jie ne tai, kad bando tave nužeminti, bet jie tave bando prisikviesti iki savo prisitraukti lygio. Prisitraukti iki savo lygio. Ir kaip taisyklė, ten tave bus, nu, kaip sudirbt.
Nes tu, nes turi... tu tame lygi nebemoki jau. Jo, jie ten praktikos daugiau turi, patirties. O tu jau nuo to pabėgęs. Jo, ir tu tada, bum, tada jie, kažką, žinai, pavarys, kad, o, jau čia geriau. Bet tu vėl tada išeini iš tos aplinkos ir tu vėl grįžti į tą savo. Ir vėl tas skirtumas yra. Ir va tas momentas apie tai, kad ta, apie, o tai kaip su destruktyvia kritika, tai nelabai tu turėtum ir girdėti destruktyvios kritikos, nes jeigu tai vyk, kažkas neprašytas tave kritikuoja ir tu leidėsi link tenai, nu kažkas yra dar tavo neįspręsta. Mhm. Taip pat reikalas. Čia labai toks tinkamas būtų klausimas, kaip suvaldyti tą destruktyvę kritiką, nutaikytą. Nesuvaldysi, tu gali save susivaldyti. Kritikos destruktyvios tu pačios nesuvaldysi. Ne, o kaip save suvaldyti? Tu žinai, kaip būna, vat, pastebiu, ten skaitau kitų komentarų, nesusivaldo, komentuoja atgal, ten, žinai. Jo, bet čia komentuoja, tai reiškia, kad sutrigerino kažkas. Aha. Ten viduje susitrigerino ir viskas, o kitas, žinai, sėdi ir popkornus valgo, oho, kaip čia įdomi, žinai, nu, teski toliau, žinai, žiūrim, iki kur nuves. Čia nėra tai, kad tu, aš, arba aš nežinau būdų, bet suvaldyti to dalyko, neina suvaldyti, gali tik susivaldyti save, nu, savo emocijas į tai, žinai. Ir vėl, ką reiškia suvaldyti savo emocijas, reiškia suprast, kad kai kurie dalykai galbūt dar ir trigerina ir norėtum kažką parašyti, bet tu darai sprendimą, tai rašysi ar ne? Mhm. Nes kai parašysi, vėl aplinka pasikeitė, tada, žinai, praeina, ateina kiti dalykai. Bet pagaut save, ar tai tave trigerina, ar netrigerina. Ir šitoje situacijoje tada pasiekt, nu, okay, save. O jeigu trigerina? Ar tu nori tai keist ar ne? Mhm. Nes tai jau vėlgi žvilgsnis į save. Jo, ir tada vėl įdomumas įsijungia. Noriu, bet nemoku. Tai reikės išmokti. O jeigu išmokti, bus nepatogu. Nes bijai, kad pasiseks. Ir tada turėsi kitaip gyventi. Ir matai, va čia ir gaunas, mes panašiai labai tam tokiam nedideliam ratelyje apie tai sukam tą gyvenimą. Ir čia yra tie, nu, mano supratimu, dabartinė mano supratime, va ten, kem keturių, nu, dar ne, kem keturių, trijų vaikų tėvo, žinai, vat, šeimoj, vat man versle, vat čia yra tas. Mano toks dabar supratimas. Ir jeigu mes apie tai kalbėtume, kai man buvo... 24. Aš sakyčiau kitus dalykus. Aš tikrai žinau, kad aš turėjau kitus matymus, kitą suvokimą, aš kitaip mačiau patirtis. Pasaulį, kitokią patirtį turėjau ir aš buvau tikras, kad pasaulis buvo kitoks, jis kitaip veikia ir taip toliau. Aš tą seku karts nuo karto, aš rašau dienoraštį ir čia buvo užlėję ofisą, žinai, aš radau savo senus dienoraščius. Ir kai kur dar buvo įmanoma kažką, žinai, perskaityti. Iš to, iš su lietų, žinai. Wow, žinai, sėdžiu ir tai, ką matydavau iš tokių nuotrupų, žinai, aš rimtai taip galvojau, aš mačiau tą, žinai, mano tokie įsitikinimai buvo. Wow, žinai, galvojau. Okay. Tai nereiškia, kad kažkas blogai, tai reiškia, kad nu, taip va tas vystymas įsivyko. Mm-hmm. Buvau toks, dabar toks. Ir tai nereiškia, kad jau dabar idealu. Tai reiškia, kad dar kažkas gali keistis. Mm-hmm. Žinai, man atrodo, kritika dažnu atveju, vat kaip ir tu sakėjai, stabdo keitimasi. Bet ar tai neteina iš... Kad nu, kritika... Vat, kritika stabdo keitimasi, nes bijai, kad pasiseks. Ir tu žinai, tu ne išgirsti kritiką, bet kažkaip... Bet jo, kokia? Ar ta, kurios prašiai, ar ta, kuri neprašyta prie ta, nu, atskrėjo? Jeigu neprašyta, tai jau supratom. Reikia stengtis ignoruoti. Jeigu prašyta, stengtis išgirsti. Bet čia vėl, kiek mozakistas esi? Tu gali net ir situacijoje vat, neprašyta kritika ją išgirsti. Ir tu gali persukti per kitą perspektyvą. Vėl, kritikuoja neprašyti yra tie, kurie tu vėl girdi, ką jie sako, bet tu negirdi, ko jie nesako. Ir čia yra tas pats realiai, kaip tie, kurie apkalbantys. Mhm. Ir jie kaip apkalba kitus, jie reiškia, kad apie save jau ant tiek nebeįdomus net sau, kad liko tik tai kritikuoti arba apkalbėti kitus. Bet iš tikrųjų, žmogus tikrai savo įdomus. Ir jisai nori būti įdomus, jisai nori būti išgirstas, nori būti matomas ir taip toliau. Tai aš čia taip, žinai, tokiu pašaržuojant tą įvardinu, vat kiek mazochistiškai gali pasižiūrėti. Tu gali nueiti į tenai su tie, kurie tave kritikuoja, neprašyti. Bet įsiklausyti, ko jiems reikia, ko jie nori, ką jie iš tikrųjų nori pasakyti. Ir vat vėl atitinkamai, jie nori kažką pasakyti apie save. Nori pasakyti, kas jiems skauda.
nori pasakyti, kas jiems nepatogu, nemalonu ir taip toliau, ir taip toliau. Ir realiai, kas vyksta, jie prašo pagalbos, šaukiasi, šaukiasi pagalbos. Ir vat jie yra tie žmonės, kuriems tos, vat, nežinau, dėmesio, tos meilės trūksta labiausiai. Tai vat klausimas, ar tu turi pakankamai pas save tie, kad ar nuai ten padalint. Tai čia vėl, žinai, toks... Mm-hmm. Nu čia labai giliai nuai. Jo. Labai giliai nuai. O kiek tu kritiką susietum, net ne kritiką, čia gal, nu bet galima sakyti, kad kritika ir baimė, žinai, kai vaikystėje tėvai sakydavo, nedaryk to, nes ką pagalvos kiti, vat pradės tave kritikuoti, ant taip toliau, nedaryk to, ką tu čia darai, žinai, ir tas, žinai, į pasąmonį įeina. Ir gerai, kai tu išmoksti ir supranti, kad reikia kartais vadovautis ir nebijot, ką kiti pagalvos. Bet yra daug, kas gyvena taip ir iš vaikystės ateina tas kritikas kažkoks. Nu kaip, va, tu tris vaikus turi, ne? Taip. Kaip dažnai tu jiems sakai, nedaryk, nes ką kiti pagalvos? Žinau, reikia vaikų paklausti. Aš žinau, ką aš dažnai jiems sakau. Aš dažnai jų perklausiu, ar tai, ką jie dabar turi, ar jie patenkinti, ar jie didžiuojasi tuo, ką pasiekia, ar jie galėjo padaryti geriau. Šitą aš dažnai klausiu ir aš nesakau, kad aš nepasakau, ką kiti pagalvos. Nes galbūt į kažkur tai, nežinau, įsiterpia atitinkamai. Bet aš žinau tikrai, kad aš šitų dalykų jų klausiu daugiau. Ir nežinau, jie gal įsijungs kažkada pasižiūrėt per mano akauntą arba per savo, kai jau bus tam amžiuje ir kai matys šitą dalyką. Ir jie galės pakomentuoti, bet ta, šiandien dieną aš esu tikras, kad šitų dalykų aš jų klausiu daug daugiau, negu aš darau kitus dalykus. Aš jų klausiu, ar jie tai, ką jie padarė, ar jie savim didžiuojasi, ar jie galėjo padaryti geriau bent 1%. Nesvarbu kur, moksluose, sporte, krepšinėje. Man primena čia knygą The Agreement of Four. Four agreements. Four agreements, nu jo, gali net susivesti ir iš tos dalies. Tu, do your best. Paskutinis punktas. Yeah. Daryk, ką darai, daryk geriausiai. Yeah, geriausiai, kaip gali, geriausiai, kaip moki. Nesuvesčiau, ta prasme, kad čia būtent iš to, žinai, yra, bet kad faktas, kad ta knyga turėjo kažkokios įtakos man čia prieš, kiek neatsimenu, kada aš ją skaičiau, gal 10, jau plius, daugiau negu 10 metų. Superinė knyga, labai rekomenduoju šitą knygą. Tai vat vienas iš tų, ką aš su vaikai savo šnekuosi, bet labai šnekuosi savanaudiškai šitaip, dėl to, kad man labai įdomu, kaip jie savo vaikus auklės. Jo, aš labai savanaudiškai šitą dalyką darau. Man taip įdomu, kokie bus anūkai, ką apie šakys. Bet reikės dar palaukti. Jo, bet čia ir yra turbūt tas įdomumas, kad žinau, kaip mama man kažkada sako, mes šnekėjom, žinai, apie, nu, kodėl čia verta gyventi, žinai, nes čia labai įdomu. Čia labai įdomu, yra ko laukti, yra ką stebėti. Žiauriai yra... gyvenimas įdomus, labai įdomus. Jo, čia apie tą. Tai vat, nu, tai nežinau, čia, žinai, turim tos įtakos ir nežinau, galbūt čia nėra momentas tai, kad kažką tai blogai darė tėvai, kad taip klausinėjo, arba kad taip sakė, ar ten mokytojai, dar kažką panašaus. Man atrodo, kad mes visi augam tame ir tai yra šiandien, kad mes apie tai kalbam, pasiekmė yra to, kad prieš tai taip kiti darė. Nu vat ir dabar yra. Matom, kad tai jau nebetinka, nebereikia arba gali būti kažkaip geriau, žinai, ir mes galim būti tokie turbūt tik tai tikri, kad po kažkiek tai laiko tai, ką mes sakom, galbūt limitavimas, nu, limituos kitus dalykus daryti ir sakys kažkas, tai kitaip dar reikia geriau daryti. Jeigu šitas yra geresnis, negu buvo prieš tai, tai man atrodo, kad kažkada bus kažkas dar geriau, negu kad dabar yra. Bet žinai, mes turim visi kažkokių įsitikinimų. Mes tikėjais ir gyvenam. Tikėjais ir gyvenam. Nu. Ane, tai aš tokį, žinai, gal paprašysiu tavęs pavyzdį pateikti. Ane, kaip, pavyzdžiui, kaip gali kažkokia tai žmogaus suformuota įsitikinimų sistema padaryti neigiamą įtaką, pavyzdžiui, žmogaus gyvenimui. Gal turi kažkokių konkrečių pavyzdžių gyvenimiškų, vat, kurie tu matęs iš vienos kaučinimo sesijos į kitą, kur vat, kažkokia tai įsitikinimų sistema
Ir jinai tiesiog kartojasi santykiuose, darbo pasirinkime, dar kažkame, kuri daro neigiamą. Aš labiau matęs tą pokytį į teigiamą pusę. Nepatogų pokytį į teigiamą pusę. Nepatogų. Jo, nepatogų į teigiamą pusę, kad ir kaip tai beskambėtų, bet čia yra apie tai. Ir galbūt labiau iš tų įsitikinimų, kurie ir vyksta su žmonėmis atitinkamai, jie pristabdo save tam tikram laike. Nu, kaip pavyzdys, tai jau, nu, tarkim, 55 metų žmogus sako, tai ką aš jas tenksiu jau toj pensijai? Tarsime, tau iki pensijos dar 10 metų, tu turi 5 metų gyvenimišką patirtį ir jau tu sakai, reikia stabdyti. Wow. Wow. Tai va čia tokie, žinai, nu, jo įsitikinimas yra ir jisai tą įsitikinimą turi ne iš blogos valios. Intencija tai yra gera, jisai sako, man laikas pailsėti. Bet pailsėjimo būdų yra daug kitokių, ne vien tik tai, kad sustabdyti save kažkur, tai žinai, ir jisai tada kitų akeise atrodo toks, žinai, per daug patingintis, per daug neatsakingas, per daug neįsitraukiantis ar dar kažką tai panašaus. Nors iš tikrųjų jisai sako, kad per savo 5-5 metus aš pavargau. Aš jaučiuosi pavargęs. Ir įsivaizduok, tai yra kolektyvė vykstantis reikalas. Ir ateina kitas ten, nu nesvarbu, kiek ten jie metų, bet kitas dabar dar nori varyt, žinai. Ir girdi jo kolega, sako, tai ką jau čia, 10 liko, tik tai jau čia reikia pristabdyti. Ir tada jisai sako, tai koks šmikis, matai, tinginių paltis, žinai. Kai kitas sako, aš jaučiuosi pavargęs. O va, tu kažkoks toks energingas, žinai, gal tu turi kažkokių tai, nu, būdų, priemonių, žinai, kad jaustumės ilgiau pavargęs, nu, nepavargęs. Ir natūraliai, jie tikrai kitaip dirba. Jie kitaip dirba, bet jie nesikalba, nesidalina savo patirtimis, jeigu va, iš tų, žinai, ar patarimų, ar dar kažką tai panašaus. Jie nesidalina, jie nekuria ryšio, nes va, būtent per ryšį mes galim rasti naujų dalykų savo atitinkamose situacijose. Ir paskui tas žmogus, kuris ateina su įsitikinimu, užtenka perklaust kartais 2 klausimų, kartais 3 klausimų, kartais ir 1 klausimų užtenka. Nu, vat pas mane taip ir taip yra. Ar tu tikras? Nu, taip gyvenimas. Ar tu, nu gerai, ne ar tu tikras, taip tikras, sako. Tikras. 100% tikras. Nu gerai, 99. Gerai, bet jeigu mes paliekam kur tą vieną pametį? Vienetą, žinai, kad yra kitaip, gali būti kitaip. Ir jeigu tu žinai, kad gali būti kitaip bent 1%, bent 0,1% dalimi, kaip tu dabar kitaip gali tada žiūrėti į tai, ką tu pasakėjai? Nuo to labai daug kas keičiasi ir čia yra tas bet paprastas įdomumas. Kai žmogus ateina ir sako, ne tai, kad ateina ir sako, čia ne apie tą, kad ateina ir sako, bet kai žmonės kalbasi ir, arba su savim, kad jisai ir kalbasi, ir jisai sako, nepavyks. Nepavyks. Tu nesi 100% tikras, kad nepavyks. Nes yra viena dalis, nu ar kažkokia tai maža dalis, kad gal pavyks. Gal pavyks. Ir kai tu žinai, kad gal pavyks, jau tavo dėmesys truputėlį yra kitur. Ir gal dėl to, kad gal pavyks, verta kai kuriuos dalykus kitaip daryti. Ir bent vieną pradėsi dalyką daryti kitaip, keisis kiti dalykai. O čia ne apie savivertę? Susiveda šitas dalykas. Nes yra žmonių, kur ten, žinai, savivertė, ai, čia ne man. Čia, nu, vat kaip ir tu sakai. Jo, viskas turkoj, net ir tokį dalyką. Man. Tas ne man yra irgi įsitikinimas. Aš čia esu, ne tau, aš tu esi tikras. Taip, tikras. 100% tikras, kad ima. Nu, o tu gali būti 100%? Nu, 100% negaliu. Žinai, aš net, 1%. Aš net apie partnerio paiešką turiu pavyzdį. Dabar, žinai, su bičiuliu kalbėjausi ir jisai sako, sutikau merginą. Bet ten kalbėjom, jinai ten turėjo tą tokį turtingą vyrą, sako, tokia visa faina, graži modelis. Nu, ką aš jai galiu, čia ne mano, ką aš jai galiu pasiūlyti, pažiūrėjau, kokį jinai turėjo. Sako, tu jūs buvo 2 kartus jau susitikę. Nu jo, ir supranti, va tas toksai, nu bet čia ne man, bet sakau, jau 2 kartus tai susitiko, tai reiškia, tu jai įdomus. Tai, nu tai reiškia, gal visko gali būti, bet jau žmogus save nuvertina. Ta įsitikinimą turi kažkokį. Aš turiu tokią linksmą istoriją apie šitą dalyką. Nežinau, gal čia tiks. Bet aš labai man reikia laikytis, kad aš nepasakyčiau vardais. Gerai. Bet aš tokį gavęs esu sutikimą iš bičiulio, kad aš galiu tai sakyti. Tai aš taip, žinai, taip atsargiai, bet nu, jeigu kažką perlaušiu, tai neištransliuosim jį. Gerai, tada. Tegul draugas nepyksta. Arba jo, reikia tada jau tokį, žinai, sutarimą tada turėti. Momentas apie tai, kad vat, kas man tinka, netinka, nu, vat,
per panašius įsitikinimus. Daug ką mes savo tai, ką turim, norim, nenorim, sukuriam dėka aplinkos. Tarp darančių verslą yra daugiau darančių verslą. Tarp darančių karjerą yra daugiau darančių karjerą. Tarsime, jie aplinkoji yra toj. Tarp sportuojančių, pasižiūri, žinai, yra labai daug panašių, žinai, sportuojančių. Taip, čia šaržuodama šitus dalykus sakau, bet pati idėja yra apie tai, kad mes stebim savo aplinką ir einam, nu, pradedam pamėgti tą gyvenimą, kurį tą aplinką gyvena. Ir buvo momentas, kuomet bičiulis, jau mes ten, žinai, ten jau vieni šeimą sukūrė, kiti dar ne, vieni jau tik tai susitokė, kiti dar ne, vieni jau turi vaikų ir, nu, ir taip toliau, žinai. Ir ta aplinka, jinai patinka, nu, kitiem, nes jie tokią mato. Ir joje mato, kas gerai, kas negerai. Ir aš dabar kalbu apie tą atvejį, kuomet tas žmogus, vienas iš žmonių, sako, nu, tas, žinai, toks pavydumas. Ne tai, kad pavydumas, bet tas baltas pavydumas. Jisai vienas toks, buvo. Jo, gerai, žinai. Ir gerai iš to, kad jausai pavargo daryti kitus dalykus. Ir tas pavargimas yra, kaip būtis, būt valdišku, žinai. Valdiškas, nu, visom. Ir jis sako, man jau nusibodo, žinai, sako, aš jau ieškau, žinai, visur ieškau, žinai, aš jau sako, net žinok, pradėjau biblioteką svaikščiau, žinai, biblioteką ieškau, žinai, žinok, nėra ten, aš nėra, sako, nėra tokių, ir tokių, žinai, man įsijungia tas toksai, vat, nu, netikiu, tarsime, nu, gerai tą žodžio prasme netikiu, tarsime, ar tu tikras to, žinai, kad, nu, nėra. Ne, tikrai nėra, žinai, tada okei. Okay. Ir čia tas momentas, ką mes pradžioj, žinai, buvom šnekė. Kai tu žinai, kad tau yra blogai, tai dar nereiškia, kad tu eisi daryti kažką. Nes prie to, kad yra blogai, tu turi žinot, kaip tu nori, kad būtų. Ir aš tada jau klausiu, sakau, o tai ko tu nori? Nu, ir jisai taip, žinai, mes bendras baliušė, žinai, čia alus, kaip sakoma, ir ne pas man, bet pas draugą. Jisai ateina, sako, nu, to baltų pavydų, žinai. Sakau, tu žinai, kaip tu nori, kad būtų? Ir jisai peržiūri, nu, mūsų žmonas. Jis sako, pabla, ten nežiūrėk, tarsime, čia ne apie tą reikalas yra. Jis sako, ne, sako, tai aš tau noriu supasakot, sako, aš žinau, sako, jis įsivaizduoju. Ir jisai supranti apibūdina, kokios savo, nu, antros pusės nori. Ir jisai, žinai, kuo daugiau pasako, bet su tokiom detalėm. Ir jisai pradirbė šitą dalyką. Amžius, įsilavinimas, pomėgiai, figūra, tarsime, viską, žinok, taip pasako ir taip, ir ant tokios, ant servitelės piešia. Ir jisai nupiešia tokių, žinai, nu, pagaliukai, žinai, turėsime taip, kaip, ko nenori, kaip yra, ir tokia, žinai, didesnė, nu, šiek tiek tokį paivairina ten figūros reikalų, žinai, pripiešia dar kažką panašu, va taip sako, noriu, kad būtų. Ir, žinai, tokių jau, wow, nu, skamba gerai, jau aš dizaineris pagal įsilavinimą, žinai, aš matau vaizdą, žinai, sakau, klausyk, bet tai tai gerai, tai, o tokių būna, sakau, iš principo? Jo, sako, tai aišku, tai turi būti, žinai, turi, nu, tas tikėjimas yra toks. Tai sakau, okei, tai jeigu tokių yra ir turi atitikmų būti, jinai turi irgi kažko ieškot. Tai sakau, jeigu tokių yra, ir, nu, tokios tu ieškai, tai ko jos ieško tada? Ko jinai ieško? Nu, ir jisai pradeda taip pasakoti, taip pasako, ko jinai ieško, ir taip lėtėja, ir taip fuck, sako. Neieško jinai manęs. Tokio, kaip aš, neieško. Ir jisai savo tokį susikūrė, susidėlio, sako, supratau, viskas, okay. Ir jisai eina daryt, neieškot, bet keis save. Nu, tarsime, dalykus daryt, kas, koks jis turėtų būti. Ir viskas, čia, žinai, long story short, tarsime, einam į kitą, praeina kažkiek laiko. Tas mano bičiulis sukūrė šeimą. Mes turim vėl baliušką, pavadinkim taip. Ir atsimenai, sako, ir jisai kažką ten dar ir pateina su tokia servetėlė. Ir ta servetėlė yra tie piešiniai. Tuo metu, kai jisai ten piešia, žinai. Sako, atsimeni šitą? Sako, atsimenu. Atsimenu, kaip neatsimeni, čia toks įvykis. Neina, atsimeni, žinai. Neina, ne, nu, neina pamiršti. Ir jisai sako, va, matai mano, va, žmona, jo, tai, tu, žinau, tavo žmona, žinai. Sako, žinai, kur jinai čia yra? Nu, sakau, nu, nu, tai čia darau. Ne, sako, per vidurį. Ir tokiu, ups, per vidurį. Tai sakau, nu, tai kaip čia, ta prasme, kas tau čia liūdna dabar, kame. Nu, sako, supranti, kaip, bet ir aš esu per vidurį. Aš tiesiog toje vietoje sustojau ir man buvo gerai.
Ir va čia yra apie tai, ne tai, kad ką tu į kažką, mes nepasakiau jokio vardo, ne dabar? Nesakiau gerai, tai... Tai ko vardu? negalima. Ir čia yra tas momentas apie tai, kad nu, mes patys galim, nežinau, per savo pokytį mes galim tam tikrą dalyką susidėlioti. Ir tai yra momentas, kuris yra nepatogus. Vėl aš grįžtu į tą patį dalyką. Tai yra nepatogu, nes tu kitoks turi būti. Tu gali turėti reikalavimą, tu gali turėti lūkestį. Niekam neįdomu tas tavo lūkestis. Klausimas, ar tu atitinki tą lūkestį pats? Ir jeigu tu netitinki, tu negauni to. Ir yra momentai, kur man pačiam velniškai reikia tap geresniu, kad aš gaučiau. Ir man sunku tą daryti. Mhm. Sunku, man nežinau, kaip čia užvadinti. Aš galiu užpakalių žemę ražyti, bet tai nepadės nieko. Aš turiu ne žemę ražyti, o užpakalių. Reikia kitus dalykus daryti. Ir va tada kažkas tai susidėlioja. Ir tai yra sunku. Ir tą reikia visų pirma pripažinti. Tada prisimti atsakomybę ir eit keistis. Kad keistis mes turim turėti aiškumą, ką pirmą reik daryti. Tai va čia tokia mozaika gal susideda, žinai, iš to, ką aš nekėjom, tarsime, tau turi labai būti aiškiai nepatogu, netinka, blogai. Kitas dalykas, tu turi turėti aiškiai žinojimą, ko tu nori, ko tu ieškai, ir tu turi suprast, ką tu turi padaryti pirmoje vietoje. Labai dažnai užpakalių žemę ražyti neužteks. Ir, nes ne to reikia, ne tas pirmas žingsnis. Ir kai žinai, ką reikia padaryti, duoti tam laiko. Nes niekas nepasidaro per vieną dieną. Kokia formulė susidėlioja. Aš dabar reflektuoju save. Aha. Ir prieš 3 metus pats, kai išsiskyriau, kažkaip tai, žinai, buvau pasimetęs ir galvojau, kad problema manyje, bet buvo ne manyje problema, bet mano įsivaizdavime, ko aš noriu arba kaip turi viskas būti. Ir kai tai tavy čia, vis tiek apie tą patį. Jo, bet aš tada, žinai, įsivaizdavau, ką aš norėčiau sutikti, lygiai kaip tavo bičiulis. Ir tada supratau, kad tai, ką aš noriu sutikti, tai yra daugiau apie vidinius dalykus. Ir aš tada labai stipriai nėriau į visą psichologiją, savęs pažinimą, darbą su psichologais. Ir dabar jau praėjo 3 metai, tai aš pastebiu, kokias aš moteris traukiau pirmais metais ir kokias moteris aš traukiu dabar. Tai yra visai kas kita. Ir žinai, ir aš matau, kad dabar yra tas bendravimas, ko aš norėjau tada prieš 3 metus ir ką aš savo įsivaizdavau. Bet tam reikėjo va tiek laiko ir tam reikėjo daug įdėti darbą ir buvo labai daug nepatogių situacijų, kur aš buvau įsitikinęs, kad yra vienaip, o man atėjo ir man reikėjo keisti savo visą suvokimą apie santykį, apie viską, apie vertybės, apie visą bendravimą visiškai į kitą pusę, kad aš traukčiau tai, ko aš noriu. Ja. Tai čia tavo pavyzdys yra superinis dėl to, kad pats su tuo susidūriau. Mes visi susidūrėm. Visi susidūrėm tik tai skirtingose situacijose. Tu vardini vienus, kitas gali jam rezonuoti kiti dalykai. Aš lygiai taip pat pradirbinėjau momentus, savo momentus. Ir jie, matai, jie gali kažkuo būt atliepiantys panašus, bet jie tuo pačiu labai labai skirtingi visi yra. Nes mes labai labai skirtingi esam, tuo pačiu turintys labai daug panašumų. Visi. Vat mes dabar čia, kiek auditorijos čia dabar už kamerų mato. Tie 30 žmonių. Nu jo, čia jeigu sušauktų visi. Bet mes turim tam tikrų panašumų. Mes turim ko gėdytis visi. Mes turim ko bijot visi. Mes turim kažką, ką paslapti žinai laikom, norėtume išlaikyti paslapti. Mes visi turim šitus dalykus. Dėl to mes vieni kitiems labai galim būti naudingi. Ir tuo pačiu mes vaidinam, kad mūsų niekas nesupras, nesupranta, žinai, mes nenorim niekam pasipasakot, sakom, tada tos pagalbos sunku prašyti, mes jos tiesiog neprašom. Nėra kalba apie sunku paprašyti pagalbos. Sunku kelnes per galvą užsimaut, o ne pagalbos paprašyti. Mes tiesiog to nedarom, dėl to sakom, kad sunku. Ne, pradėk daryti, nebus sunku. Tai va čia, žinai, tokie atrodo, jie iki banalumo paprasti dalykai ir mes paskui įsivaizduojam, žinai, atitinkam. Nu jo, bet supranti, mano situacija kitokia. Faktas, kad kitokia situacija. Bet patirtį sudėtos visų yra praeiti tie patys dalykai ir užvadinimai yra tokie patys. Mes šiandien nieko nesame skirtiniai. Bet kur, taip prasme, tai yra bet kokio asmeniniai problemai. Turi problemą? Tu supranti, kad tu esi jos dalis. Nu, susikūrimu. Nu, supranti, tai tu ir sprendimas esi.
Vienareikšmiškai, nes per bukas esi, kad susikūr problemą, kurios negali spręsti. Versle lygiai taip pat, supranti, bet mano verslas yra kitoks. Koks kitoks? Tu tau sąskaitų nereikia išrašinėti, tarsime, tu tau verslas be klientų gali gyventi, kaip, tarsime, koks kitoks? Nu, niuansai, pas visus niuansai yra. Modeliai tai tie patys yra. Ir šitų, žinai, taip dėjus ant stalo, atsistojam prieš save, prieš veidrodį grubiai, žinakant, ir suprantam, kas yra mūsų gyvenimo suknisėjas. Tas, kas veidrodį yra. Turim 4 pamatus, dirbam su jais, dirbant vieną, tobulėja kitas, jo. Metam baimės į šoną, nebijom keistis, susitaikom, kad jeigu kažką darysim ir pasikeis, jo. Tai bus sunku, bet tik pagerės. Jo. Aš tik tai baimių nemešiu į šoną. Nu, baimės jos, žinai, aš manau, kad baimių nemešiu į šoną, gal ne taip pasakiau, kad baimės mesčiau į šoną, kad dėl jų kažko nedaryčiau, aš baimės priimčiau, nes baimės jos tokia varomoji jėga, žinai. Ir apsauginė jėga. Ir apsauginė jėga, pripadaryti nu, kažkokių nedekvačių klaidų, taip. Kur vat reikia sustoti ir pagalvoti. Ką irgi, pavyzdžiui, aš turėdavau tokį jaunatvišką maksimalizmą ir priimdavo greit sprendimus, žinai. Važiuojam, darom. Ir po to, oh, damn, blamba. Ir dabar, žinai, jau... Bet jau... jų reikėjo, matai, ir momentas. Reikėjo, aišku. Reikėjo, kad tu galėtum sustoti taip, ir sakyti, lauk, aš kai kuriuos dalykus dabar galiu priimti sprendimą ne spontanišką, o išmastytą. Čia kaip turėjau pokalbį su vienu iš savo partnerių, kitam versle, ir jis sako... Jisai už mane yra 10-11 metų jaunesnis ir jisai sako, tai seniukai, tai turėgi saving accountą, tai davai, iš jo paimk ir merkim. Nu, tai žinai, nu sako, bet biznes tai geriau skeilins negu tavo saving accountas. Mm. Sakau, supranti, nu matai, jeigu man būtų dabar 29, turbūt aš taip ir pasielgčiau, nes kai man buvo 29, aš irgi taip dariau. Mm. Bet sakau, man dabar jau 40. Aš žinai, aš visą laiką norėjau išeiti ankstyvą pensiją. Sakau, dabar aš jau žiūriu atsargiau ir, nu, jeigu aš sudeginsiu šitą saving accountą, bijau, kad aš per tuos 10 metų neatjosiu. Tai sakau, žinok, nu, aš jau gal taip stipriai nerizikuosiu, gal aš žinai, ir aš jau, sakau, duok man pagalvot, palauk, neskubėk. O jisai toksai, žinai, dar jaunas, energingas, va, žinai, Ir aš jau jaučiu, kaip aš kartais tokius sprendimus jau pats sustabdau, žinai, jau apgalvoju, apmastau, dėlioju, nes nenoriu labai kartais spontaniškai priimti kažko, tai, ir tai nėra baimė, tai yra tiesiog patirtis jau. Čia neveltui pas gruzinus, taip, ne? Kad visi susėda, apkalba, o po to vyriausias šeimoj, turintis daugiausia patirties, pasako lemtingą žodį. Nes jisai jo, pas jos taip kultūra yra, žinai, kad taip, o, tas jau pats vyriausias, jisai daugiausia patirties turi ir tada jau matęs visą pasaulį ir visą gyvenimą, jau jisai tada pasako paskutinį žodį, kaip čia iš tikrųjų iš visų jūsų nuomonių. Kaip reiktų, čia yra iš tikrųjų. Kaip čia yra iš tikrųjų, nes ką jūs ten jauni ir ką ten vyresni, žinai. Tai va, tai Povilai, ačiū tau labai. Kad atėjai. Viskas baigėsi? Aš manau, kad labai puiki laida ir manau, kad žmonėm bus labai naudinga, ypač tie, kurie abejojo arba bijojo. Ir nu, tik palinkėsim visiems keistis, nebijoti ir priimti save, pažinti save, kas yra svarbiausia. Super. Domėtis draugais, o ne svetimais ir neapkalbinėti. daugiau kalbėtis apie save, ne? Geras patarimas tavo. Taip. Super, ačiū tau labai iškvietimą. Ačiū visiems, dar kartelį, kaip visada, susimatysime po savaitės, nepamirškite uždėti laiko, paspausti subscribe mygtuko, varpelio šalia ir aišku parašyti komentaro, kas padės mums augti, tai gali būti kad ir paprasta širdutė. Ačiū jums net ir už tai. Tai susimatysim kitą sekmadienį 17 valandą. Iki.